7bet lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Čiapai atrodo kaip nekompetitingas krepšinio teisėjas. Palauk, čia pradėjom? Jo, jau pradėjom. Ai, palauk, štai iš nuojo pasakysai. Ne, tai viskas gerai, dvarom. Nu, tai Čiapai, sakau, atrodo kaip prastas krepšinio teisėjas, iš kur gavai šitas karmovo. Nežinau, humanai man atrodo pirkau, dabar gerai neatsimenu. Esu teisėjavęs, tarp kitko, dar kai mokiausi vidurinį mokyklą, pradėjau teisėjaut gal 5 ar 6 klasėje, teisėjaudavau, kai vykdavo tarp klasinės, tarp 11-okų, 12-okų turiu dar nuotrauką. Va, tai, bet nekompetencija pasireiškia mano labiau čia savaitgalį tritaškio konkurse. Taip apsikiaulinau, grįvau veidą į purvą, bet seif vienas šuvis. Su koja būčiau daugiau įspyręs, pataikiau 2 iš 15, tai mano karjeros antirekordas. Ne vieną tritaškių konkursą esu laimėjęs, bet dar Klaipėdai ne per seniausiai, čia kai buvo 3-3. Jaunystėj kažkada Marčiulionio mokykloj, dar Zita Marčiulinytė sesuo man įteikė magnetolą, laikrodį atsimenu. Blemo, koks tu senas jau. Bet dabar pravalgiau, atrodo, meistriškumą galutinai pravalgiau ir gal reiks jau kabyti sportbačius ant vinėje. Dabar tokie prizai tik tai futbolo federacijoje dažniausiai būna geriausiam futbolinkui. Tai va, Gustavai, mačiau ir tu buvai sąrašuose, bet pramiegojai, neatvažiavai mest? Ne, nepramiegojau, tiesiog už mane yra geresnių basketniuose turbūt pataikančių, nes skalė dabar mano tritaškių pataikymą siekia 9%. Oho, tai, bet ne nulį. Nu, ne nulį, bet išmesta irgi daug, tai pagalvojau, kad gal geriau nesidaryt gėdos ir nebūt, nu, kaip... O kas sudalyvavo? Dominikas Meškauskas įmetė 6 iš 15, man atrodo, o paskui nežinau, kaip jiems sekės. Nu, bet faktas, kad nelaimėjo. Laimėjo Nojus Radžis, jaunas vaikėzas, kiek jis ten sumetė daug, ne? Daug, labai fantastiška metimo technika, bet kas svarbiausia, labai stiprus psichologiškai. Šį kalbinau eterį po konkurso, tai man paliko tokį labai solidaus, žaidėjo įspūdį, išsilavinęs jaunuolį žaidžia regionų krepšinio lygoje, ten gerai žaidžia Plungės Olimpija ir po 11 taškų pelno ir sakė, kad važiavo tą konkursą, nes šiaip padalyvavo to kėlė tikslą savo laimėti. Nu ir gyvenimo tikslą. Kas tau atsitiko, Čiapai? Kodėl du tik tais? Taigi sakiau, pravalgiau meistriškumą, bet beveik neturėjau galimybių pastreniruoti, kas dar pilvas užstojo krepšį, kamuolys kreivas, lankas kietas ir man atrodo blogai skaičiavo, aš ten liktai daugiau įmečiau. Tai gal nuo Palangos lanką nusuko? Tai va. Palango iš tiesų labai kieti lankai, labai ten sunku pataikyti. Wow. Nu, tai Lukas, ką? Nu, tai nepakvietė, nu tai ką aš galiu čia prisidėti prie šito. Manau, būčiau tarp 2 ir 6, žinok, į metas. 3 gal kokius maksimum. Kas geriau jau ščiapa. Tai jo. Nu, svarbu ne baranka. Svarbu dalyvauti, kaip olimpinėse žaidynėse. Ne į minus. Bet beje, prasimetėm su draugais lauke, čia gal šeštadienį. Lauke? Jo, orinuką, dar minusą sumetėm kokie prie 3 laipsnių. Tai visai, žinok. Tai gal daugiau laipsnių? ne, iš ryto. Gerai, žinok, sveika šeštadienis 9 ryte. Labai gerai. Tai va, man turbūt nesu tikras vyras, nes sakau, kaip tikras vyras, jis kartu turi pataikyti skylę. Daugiau negu 2 iš 15. Taip, gal ne vyras, mazgoti, velnį žinom. Nu, aišku, nu ką, turbūt savo kiemą, manau, pradėsim šiandien nuo naujienų, kurias gavom beidami ar važiuodami į šitą dievo užmirštą Vilniaus užkampį, kuriame yra ofisas. Odinimų naujininkai. Jo. Tai va, tai nusprendė dėti karjeroje tašką, nu vienas iškiliausių Lietuvos nepriklausomybės laikų krepšininkų Mantas Kalnietis. Taip, labai garbingas žingsnis, sakyčiau. Mantas pajuto, jog nebegali realiai padėti komandai. Ir amžius ir traumos darė savo ir žaidėjas atsisakė garantuoto kontrakto realiai. Pinigų krūvos, tai dėl to tik galima gerbti. Tai aš irgi pavadinčiau legenda panašiai kaip Paulių Jankūną.
Tai krepšininkas, kuris daug geriau žaisdavo rinktinėje nei klubuose. Tai tikras patriotas, niekada neatsisakydavo atvykti į rinktinę. Mes ir toksai unikalus žaidėjas, kaip Jankūnas būdavo beveik nepašokdavo nuo žemės, nebūdavo greitas, bet buvo legenda. Taip ir kalnėtis, tas aukštas driblingas, atrodo ir metimas neypatingas, bet rinktiniai, jo dėka tikrai buvo iškovoti ne vieni medaliai tarptautinėje arenoje, jis jo ir pliusas, kad pasigindavo. Neblogai ne tik užpuldavo, dar pasakysiu vieną dalyką, bet nesukonkretinsiu, gal jūs žinot, tai viešai to nesakysim, kad jis turėjo tokią įgimtą ydą susiję su tam tikra kūno dalim ir jeigu ne tai būt yda, čia įgimta buvo, tai jis galėjo pasiekti dar daugiau. Tai, čiapai dabar jau varyk, jau dabar gali sakyti. Tai panašiai buvo, panašiai, ne visai, bet iš tos operos kaip Kestučių Šeštokui, bet ne, tai yra, na, negalima kalbėti. Aš, jeigu nežinot, aš jums po laidos pasakysiu. Čia, nu, įgimtas buvo dalykas ir... Čiapai sakyk. Sakyk, viskas gerai. Ne. Ne, nu netiška būtų sakyti apie sveikatą. Ne, tikrai netiška. Tai va, tai man tai norisi tik padėkoti. Tikėsimės, gal liks krepšinėje. Žinau, kad ir verslinko gislelę turi, tai lenkiu žiūrėti. Šiaip į futbolą. Čia... Nu, paskelbė, ne, Kauno Žalgirio prezidento. Lenkiu žilą galvą. Pozicija, tai dar, Gustai, tik prieš tau, jo, kažkaip dar primenant, aišku, jau visi bus tikrai skaitę tą naujieną, bet kas yra labai, kas mane labai nustebino ir dar tavęs klausiau, kokius 5 kartus įėjęs, kad kodėl dabar, nu, nes paskelbta, kad sausio 29, ne, su Jonavos IBET bus paskutinės rungtynės Kaune ir po jų būtent baigs karjerą ir, kaip suprantu, kontraktą. Kontraktas iš esmės tada nusitrauks, tai nuo vasario pirmos jau, kaip sakant, Žalgiris nebemokės pinigų, vadinkim taip. Tai šiaip kažkiek gal net gaila, kad Kalnietis, skirtingai negu Jankūnas, neturėjo tokio kaip atsisveikinimo turo, kas šiais laikais tiek už Atlanto, tiek šitoj pusėje yra tapę, manau, visai gražią tradiciją. Nu, bet žinant, Kalnietį jo asmenybę, jam to nereikia, jam labai neviešumo žmogus, iki šiol turbūt, man atrodo, neturi net Instagramo. Toks labiau senų pažiūrų žmogus, jam nereikia tų visų viešų dalykų, tai aš manau, kad žmogus tiesiog nusprendė nebežalot savęs, jam nebeteikia tai malonumo, turbūt tos traumos nesibaigiančios tikrai buvo sunkus metai man, tai nuo atrankos lango, nuo atrankos į olimpiadą, kai jis traumuotą žaidė, iki dabar jam buvo tikrai sunkus du sezonai, pusantro sezono, nu tikrai nematė man to tokio, kaip dar VTB lygoj, kai jis tapo MVP, tada patyrė tą čiurnos traumą ir jam tą čiurną maišo iki šiol turbūt. Tai turėjo jis operaciją, dar praėjusį sezoną. Nu, man tas nebetoks tiesiog ir jis nusprendė turbūt savęs daugiau nebekankinti, dar dėl komandos irgi pasiaukojo. Ir jo atsisveikinimas tarp sezono vidury, kas labai liūdna, nes norėčiau, kad man tas dar tokių turėtų rungtynių, kur galėtų visi deramai su juo atsisveikinti, nes, nu, legendinis žaidėjas, visiška legenda tiek Žalgirio, tiek Lietuvos rinktinės ir man liūdna. Šiandien, nu, nuliūdau šiaip sužinos, nes Kalnietis, aš kai jaunas, kai mažas augau, nu, man atrodė, amžinai jaunas žmogus toksai visada kildavo, dėdavo į tą krepšį ir atrodo, nu, Kalnietis, nu, jau niekada nebaigs karjeros, žinai, toks amžinas atrodė. Ir dabar, kai tu pamatai, kad tavo vienas iš jaunystės tokių dievukų, nu, tikrai žiūrėjau į Kalniečio žaidimą su pasigrožėjimu, kai jisai anksčiau dar dėdavo, atsimena, dėdavo nuo baudos prie studentų krepšinio lygos žvaigždžių dieną ir LKL žvaigždžių dieną, kai kildavo mantas. Ta, man labiausiai įsiminė, turbūt kokie 2010 pasaulio čempionatas, kai Kalnietis buvo toksai dar visas pikinis ir dėdavo į krepšį, kildavo. Nu, man, sakau, labai liūdna diena šiandien. Nu jo, dar kaip irgi kalbėjom kažkaip, kažkokie tokie prisiminimai, tai nežinau, man su Kalniečiu turbūt susiję prisiminimai, tai panašus toks, koks jis pats, tokie emociškai labai grįsti.
nesakau, man numeris vienas dalykas, ką aišku, tiek Vaidai, tiek Gustavai, ką jau paminėjai, tai dėl, žinai, dėl rinktinės, kur, tu prasme, per tą, nu ką, nu, galima skaičiuoti, ne, nuo kokių dešimtų iki, nu, praktiškai vos ne iki pabaigos, nu, bet imkim grubiai, sakykim, per tą 10 metų maždaug tokį laikotarpį, nu, jis ten pakeldavo savo žaidimą turbūt 2-3 lygiais. Kur sakykim, žaisdavo ir ten tam pusfinalį prieš serbus ar dar kažkur, nu, kur, ta prasme, ten, ar Teodosičių, žinai, ar Dekolo, ar Kalnietis tu vos nestatydavo į vieną lentyną rinktinių langę ir tada, aišku, jau po rinktinių sugrįžus į klubus šiek tiek kitas tas vaizdas pasimatydavo, bet jo, koks kalnas, ta prasme, kiek iš širdies atiduodavo rinktiniai, tai būtent tai man labai įsimins ir nu, tiesiog tai šitoks žaidėjas, kurį apskritai labai net norėdamas nelabai gali nemėgti, pavyzdžiui, jeigu dėl ar kažkokių klubinių, nu tiesiog, ta prasme, žiauriai matosi geras bičas. Aš irgi vat, prisimenu kažkaip iš to 2006 pasaulio čempionato nuvažiavo ir dar berods prieš Katarą gal jį, ar pirmą kartą išleido, ar daugiau išleido ir jis dar vieną berods nugarą nusisukęs idėjo. Tai nu, va tas įsiminė, nes tuo metu irgi atrodė, nu, tokie, žinai, nelietuviškas gynėjas, nu, ta prasme, mes niekad neturėjome žaidėjo, kuris pasiekė tinklelį, o nekalbant apie tai, kad galima įdėti. Nu, atsiprašau, Šarūnas Marčiulionis. Jo, ta prasme, jo, Marčiulionis, tai dar, ta prasme, jo, gerokai daugiau, bet aš kalbu apie tuos gal, kur aš jo, taip daugiau mačiau, sakykim. Tai jo, Marčiulionis, aišku, kito fiziškumo iš vis, tai va. Tai čia antras, o daugiau, tai gal nežinau, dar įsiminę įdomų modelį būtų labai jį faina pamatyti, aišku, NBA, tada tą vasaros lygą jam nesusiklosti dėl daug irgi išvardintų priežasčių, kuris, man atrodo, Indiana Pacers, taip, tai buvo nuvažiavęs. Taip. Žiūrėjau, aš tą atsimenu Summer lygą, nu ten graudu buvo žiūrėti tiek į tą krepšinį ir kaip, sakykim, Kalnietis ten netgi tam tikrą prasme, gerąją prasme, žinai, neįsipaišė į tą visą, nu, kur tu atiduodi kamuolį ir tu jo nepamatysi dar 5 atakas, tai... Tai va, tai manau, čia turbūt vienas dalykas, kuris labai toks neatsakytas, ane? Vat kaip Kalnietis, kokią rolę, kaip būtų atrodęs, pavyzdžiui, NBA toje pačioje lygoje. Aš manau, kad jeigu jis būtų išvažiavęs į gavę šansą NBA, būdamas ne, jau ne 30, o kokiu 24, 23 metų, tai jisai būtų tapęs NBA žaidėjų, nes ta fizika tikrai turėjo. Ir greitas, ir šoklus, ir tas metimas nebuvo labai ir prastas. Ir gintis galėjo, Teodosičius išvyko, gintis negalėjo. Taip. Taip. O žinot, kaip pateko Kalnietis į Žalgirį? 2006 metais Žalgirį buvo toks krepšininkas vardu, mes jau apie daug kalbėjom, Žydrūnas Kelys. Netgi 9 numerių žaidė viską. Ir jis buvo tuo metu perspektyvesnis už Kalnietį N kartų. Ir Kelys susipyko susireika. Ir buvo priversas palikti Žalgirį ir atsirado vieta Kalniečių. O jis tuo metu dominavo Lietuvos, ne, jau buvo, arba ne, buvo Lietuvos krepšinio A lyga. Ne, tos komentavau, pradėjau kažką savo neseniai karjerą. Atsiminio dėjimo su bauda tokia viena. Jo, atrodo, atsimenu, bet jis ten išsiskyrė, skraidydavo tiesiog. Taip, ir tada jį pasikvietė Sireiką ir pasiėmė jis tą kelių 9 numerį, tą pačią aprangą realiai. Ir jau pirmose rungtynėse prieš Malgos Unikachą nugarai krepšį dėjo. Ir tais pačiais metais išvažiavo į pasaulio čempionatą. Tai kokia kosminė karjeros pradžia buvo Mantui. Ir paskui matėm, kiek jisai daug tų čempionatų sužaidė. Rio olimpinės, visiškas MVP, visiškas ten kosminė statistika, gaila, kad rinktinė ten nesiklyjavo. Bet šiaip, nu, visiška pagarba Mantui. Nežinau, ką dar atsimenot iš Kalniečio, kas jums įstrigo, ką norėtumėt paminėti. Ne, tai tu čia esminis dalykus suminėjai, man, nusakau, unikalus krepšininkas, atrodo, kaip žaidėjas turi ir trūkumų, man dar krisdavo akis, jo, kai būdavo rinktinė, fantastinis fizinis pasirengimas, jis daug metų buvo pagrindinis rinktinės žaidėjas ir ten žaisdavo 30 ar daugiau minučių ir nepavargdavo ir patraukdavo dažnai komandą lemiamų momentų ar tritaškiais, ar prasiveržimais, tai va, tas man ir stengdavosi dirbti gynyboj ir neblogai pasigindavo, nebuvo vienpusiškas krepšininkas. Jo, aš dar kažkaip dar va, norėjau susirasti, kol jūs kalbėjo dar statistiką grinai to mačo ir pasižiūrėti, bet šiaip kalbant apie įsiminusius, tai man šiaip turbūt vienas iš gražiausių visų laikų Lietuvos rinktinės mačių, kaip ir, aišku, turbūt ne vienam gerbėjui, tai su Argentina 2010, kur, ta prasme, tas krepšinis buvo, nu, kažkas tokio ir šiaip
fun fact, tai tų rungtynių aš net nemačiau gyvai, nes kaip tik aš ten dieną prieš atvykau į pirmą kursą Škotijų studijuoti ir prisimenu, kad kažkaip nepavyko ten pasijungti, dar nebuvo ten gal interneto gero, nesvarbu, bet esmė, kad jo, ten tėtis rašydavo žinutėm, žinai, apdeitus rungtynių, ta prasme, ir ten kaip dabar, vat, jūs rautave, žinai, ten tritaškai, 5 iš 5, ten 7 iš 7 visų, tai va, tai, nu, Kalnietis, aišku, tam mačia irgi didelį vaidmenį suvaidino. Ir man tai viena iš tokių įspūdingiausių iš tikrųjų pergalių. Ir visas tas čempionatas šiaip. Ir būdavo vienas rinktinės tokių dvasinių lyderių ir Rubinė įtaka buvo nemaža. Žinai, nebuvo toks užsidaręs Tylenis ir komandos draugus įkvėpdavo ir patemdavo, motivuodavo. Taigi... Padainuodavo turbūt vienas iš vedančių dainininkų tarp Žalgirio ir rinktinės. Jo, šiaip realiai beveik ne vienos vasaros, kai jį kviesdavo, tai jis ir neatsisakydavo, jeigu būdavo galimybė, jis vis dar važiuodavo į to čempionatą. 2009, ne? 2009 jį ten šiek tiek, ta prasme, paėmė rinktinę, bet biškiai toks buvo pridusintas. Nes Andrius Mažutis buvo ir Jomantas startinis žaidėjas. Tai kažkaip pirmose keliose rungtynėse šis, man atrodo, neleido, nu Kalnietis buvo ten apie 11-12 žaidėją. Jo, ir paskui 20 kaip šovė, ir nuo 20-ų, kaip ir sakė, iki 2000 kokių 17 metų jisai buvo visiškai nepamainomas ir jeigu ne Kalnietis, mes atsiminam 2014 metų pasaulio čempionatą, kai Kalnietis paskutinėse pasiruošimo rungtynėse prieš kroatus berods patyrė tą peties traumą ir mes nu, visiškai tą prasme galvojom, kad prapulsim, ką čia imdžiu ir Adas Juškevičius, Šarūnas Vasiliauskas. Nu, aišku, tada labai kosminį gerą čempionatą sužaidėm 4 vietą, bet būdavo didžiausia dilema, kas jeigu Kalnietis nevažiuos. Nes Kalnietis buvo, nu, tas... Yra taip, aš manau, mes turim 3 kartas Marčiulionio. Nu, kalbant apie žaidėjus Marčiulionio era, Jasikevičiaus ir Kalniečio era. Nes Kalnietis buvo toksai... Nu, flagmanas absoliutus į žaidėjo pozicijoje ir ten, jeigu neatvažiuos jisai, tai nu, būdavo neįmanoma jo pakeisti. Tai netgi nebūtinai žaidėjus, mes, man atrodo, Basket News, o ne, ir buvo video apie skirtingas kartas. Taip. Ir tenai buvo įvardinta, kai buvo turbūt Sabonio Jasikevičiaus ir Valančiūno kartos, ne, buvo berods 3 išskirtos. Ir mačiau ir komentaruose liktai daug buvo diskusijų, kad ta paskutinė gal karta tokia ne visai Valančiūno, Kalniečio gal netgi labiau. Ir aš šiaip su tuo, nu, kaip ir sutikčiau iš tokios emocinės, sakykim, pusės ir kas tas rinktinės lyderis būdavo ypatingai, jeigu įmant ten, kaip ir kalbėjom, 10-us ar ten, ne, nu, bet, pavyzdžiui, 10-us, 13-us, 15-us. Tai vat, aišku, dabar va rinktinė Valančiūno ir jau gal porą čempionatų, bet prieš tai, tai grinai Kalnas, nu, nepagal kontraktus sužaisdavo ir nepagal kažkokį apibrieštą lygį. Keisčiausia būdavo, kad jisai žiauriai sužaisdavo rinktiniai. Ir paskui klubiniam krepšiniui nebūdavo toks dominuojantis, tai man šitą anomaliją keista jo yra. Nu, gal tiesiog didesnė motivacija. Tai turbūt kažkoks. Vilkint savo šalies aprangą ir tą universalumą dar galima praplėsti, kad jis galėjo ir atakuojančių gynėjų žaisti, ne, toks kombo, nes buvo ne tik tas, kuris... dalindavo asistus, buvo labai kūrybingas, bet ir tas, kur galėdavo sėkmingai prasiveržti. Tai va, tai turbūt tiek apie Mantą Kalnietį, ne? Tada einam toliau. Ką, jo, manau, kad einam toliau prie jau vakarėlio Vilniuje. Prie vakarėlio Vilniuje, jo, tai kadangi vakar buvo, sakykim, esminės rungtynės savai komandai, viena iš lietuvių komandų Vilniaus rytui, tai nusprendėm apžvelgti ir karštą čempionų lygos, norėjau sakyti grajų, bet... Mačą. Karštą mačą, jo. Tai va, tai kaip jau irgi... Geriau grajų. Žino, 2-1 palaužė Saloniko po aukserijų į krintamosio, pateko į top 16, tas pats kaip ir kol kas tas pats pasiekimas kaip ir praeitais metais, top 16 etapas, bet žiūrint į grupę, ką irgi šiek tiek paskui pažiūrėsim, tai turbūt yra ambicijų eiti ir toliau, ką ir Žibėnas sakė. Tai va, o vakar, nu, negalima sakyti, kad lengvai, nes pirmą kėlinį tikrai neatrodė gerai rytas. Bet ypatingai po pertraukos perlaužė tas rungtynės ir laimėjo prieš POK. Tai Gustavai, tu stebėjai nuo žiniasklaidos pakilos. Ha.
nuo žiniasklaidos piedestalo. Piedestalo, aktyviai sudalyvavai press conference, girdėjau, ten kitiem pasireikšt neleidai iš Fosterio, girdėjau. Blemba, aš toks įkyrusis, žinai. Klausimas paklatai labai gerai. Ja. Tai va, ką išskirtum? Nieko, atvažiuoju, žiūriu šeši policijos furgonai, ateinu į areną, palauko fanai, jau sėdi tribūnai, 5 žurnalistai iš Graikijos, kas yra kosmosas. Nes... O jie buvo jūsų nu, toj vietoj, ar ne? Ložiai, taip, irgi, mūsų. Mūsų tiek žurnalistų nebuvo, bet paskui nupapasakosiu žodžiu. Visa kapela. Vėliau ryto fanai dar atvyko areną, tai toks smagus bardakas buvo. Jautėsi tą elektrą orę. Vienu metu, sakau, net šiurpas ėjo, kai ryto fanai visi pradėjo atsistoję skanduot. Viena geresnių atmosferų šį sezoną ir galvojau, kad čia vyks kažkokių tai kibirkščių tarp paoko ryto fanų, bet viskas tai baigėsi be incidentų. Ai, dar turbūt daugam iškilo klausimas, kodėl rytas turėjo Aris šalikų. Tai atsakymas labai paprastas. Aris yra didžiausi priešai su PO Graikijoje. 100 kartų buvo labiau nei Žalgiris su rytu. Tai norėjo vilniečiai paprovokuoti varžovus. Ypač po to incidento, kai užstovėjama, nu, aš girdėjau, kad atvyko rytas į Salonikus, ten 6 B tribūnos nariai, tiesiog atėjo rungtynės, pasikabino vėliavą ir atsistojo. Ir juos išvedė. Tai dar jas girdėjau, nu, man vienas žmogus pasakojo, kad norėjo iš vis neleis skanduot PAOK fanam per rungtynės, nu, bet suprato, kad čia... Ir dar jiem ryto fanai gal savotiškai kiršė PAOKo sirgaliams, kai skandavo Putin Huilo, žinant, kad jų savininkas PAOKo pagrindinis yra labai prorusiškas ir remia Rusiją kare su Ukraina. Wow. A ne, geras, šitą nežinau. Taip. Tai va, o apie, taip. Tai apie pačias rungtynės dabar. Tai tik tai dar tą kampą, kad tu sakai dėl to, dėl jo, kad kas nesuprato, šiaip arenoj tai nu, tikrai labai daug kas suprato, žinai, kodėl Aris, nes buvo ir poras skanduočių skirtų. Viena pirmas posmas graikiškai buvo sudainuotas PAOKo fanam. Turi vertimą? Vertimą? Nu, ten jūs, necenzūrinis žodis, kurio negalim vartoti, ir tada jūsų, tavo tėvas yra Aris fanas, man taip išvirti graikiai. Tai va. O jūs, tai... Nu, homoseksu, nu, ta prasme, kažkaip negražiai jo. Pavadinti homoseksualą, ne? Gali taip pasakyti, jo. Tiesiog piderastai. Ta prasme, jeigu taip jau kalbant, jeigu jau taip necenzuruojam. Graikų slengų. Jeigu labai necenzuruojam laidos, nes aš labai žiūriu, tuoj pradėsim kalbėti, jeigu taip vėliau. Tai va, tai tokia, sakė, ištraukė kortą. O paskui dar ir jo buvo, ir rytas Aris, olė, ir taip toliau. Tai nepatiko, mačiau Salonikų fanam. Bet šiaip ten atvažiavo, aš, nu, čia visiškas spėjimas, bet taip žiūrint, tikrai ten tokie matyt, nu, ne tie huliganai, kurie su peiliais eina rungtynės, ten ganėtinai šiaip tokie vyresni, jau nurimę ganėtinai tvarkingi, ten ramiai tą autobusą paskui su jo rungtynio ir viskas. Ir šiaip labai, nu, kaip ir visi graikai, spūdingai dainuoja. Jo, gražiai, bet nesigirdėjo realiai labai daug to dainavimo, nes ryto fanai užkūrė tikrai, nu, turbūt geriausią atmosferą šį sezoną, Jeep Arenoj, kalbant, arenė. Tai, nu, bet sakau, bai, dar prajuokino graikų žurnalistai, atvyko 5, bet turbūt nepadirbtų, o labiau pažiūrėt rungtynių, tai vienas atrodė kaip iš Kalvarijų turgaus, mėlynos treninginės kelnės, o ant viršaus juodas kostiuminis švarkas. Tai, nu, sakau, tokie žurnalistai nelabai panašus į žurnalistus. Visas rungtynės rodė emocijas, plojo, rėkavo, kad žurnalistų ložė pagal nerašytas, ta prasme, taisyklės nėra leidžiama. Jeigu esi žurnalistas, turi būti nešališkas, tu negali plot, tu negali išreikšti kažkokių simpatijų ir antipatijų. Mes, lietuvių žurnalistai, faktas, kad mes sirgom už rytą, nu, čia yra normalu, bet tai darėm giliai viduj, o ne viešai, ta prasme, bet tu net plot realiai, nu, jeigu tu pradėti ploti jau, nu, tai kažkaip neprofesionalu atrodo. Tai pačiam Donatui Zavackui teko raminti vieną iš žurnalistų, kuris buvo garsus ir rėkavo rungtynių metu. Tai Zavas sako, tipo, gerb mūsų namus ir parodė pirštų išėjimas, jeigu dar skeričiosios, tipo, eisi lauk, žinai. Ir po grajaus galvojom, kad dar čia užsibūsim, žinai. 5 graikų žurnalistai, jau galvojom, klausinėsim pusę valandos tą graikų trenerį, žinai. Atėjom, paklausė 2 klausimų. Ir išėjo, nu tai viskas aišku. Graikų trenerio, ne? Taip, graikų trenerio 2 klausimų paklausė, 5 žurnalistai 2 klausimų, tai pasidalino po 0 kablis, kažkiek, žinai. Tai, nu, blemba, žinai, taip atrodo,
mes atvažiuojam, žinai, išvykas, tai ten taip išdrožiam ten viską, kas, ką galima išdrožti, ta prasme, nu... nu net... Iškirpsim šitą, ne... turiu menį į atskirą klipą. ne tą turiu menį, ta prasme, išspaudžiam viską, ką turim išspausti ir, ir padarom labai daug turinio. O greikų... Lerbanė išdrožiai viską, ką buvo galima išdrožti, tai, dar iki šiol kalba. Vienam treneriui visą užduoti 20 klausimų, o kitiem nabagam žurnalistam ne, nebelieka laiko... Nebegali nieko paklausti. Egoistiškai jo ilgiesi. Jo. Kaip Fosteris iš tikrųjų. Vėl eini su manimi konfliktą. Spirgi Vaidai apie rungtynės jau matau. Tai jo, per, apie Fosterį dabar pradėjau. Kaip man nesminis gal momentas, bet kaip jam pradžioje nesisekė ir paskui kaip jisai norėjo su galva sieną pramušti, aplink nieko nematė, užsiprogramuodavo, kad reikia pelnyti taškus ir pralaužti ir, ir, ir pataikė tokių sunkių porą per rankas, bet ne, netikėtinas tas prokstamoji jo jėga, greitis, fizinė, fizinė jėga, bet taip kartais jis nu, aš turbūt... pameta gal tai buvo, čia nesmė analizuojant rungtynės, bet dabar... Ne, tai geras momentas, aš šiaip pagalvojau, pavyzdžiui, aš ant kiek jo, ne tai, kad nu, nestabili, ne ta prasme, kad iš neigiamas pusės, iš, gal iš teigiamas labiau, bet ant kiek jis yra degtukas, vadinkim taip, kad aš, nu aš tikrai, žinok, neprisimenu apskritai tokio žaidėjo, jau nekalbant legionieriaus, kuris nes nubūna, pavyzdžiui, Hebra, ne, įmeta ten, va, Lukauskis, pavyzdžiui, Ramus įmetė ten LKF, LKF tauriai, tada iš kampo ten rėkė visas. Yeah. Nu, Fosteris, jisai, nu, antroji pusė, realiai, po kiekvieno momento, ta prasme, jisai ten, nežinau, paliečia kamolį, ta prasme, ten šiek tiek išmuša ir jau ten raumenis pučia, rėkė į areną, tokio emocingo, ta prasme, aš, tai jam turi būti pasitę emocijas, turbūt, va, tai, va. Įeina su minus keturiais į aikštelę, su minus keturiais nuodigumo balas, po pertraukos, rodo, kilnoja ranka, žinai, tipo, davai, užsivedam Hebra. Stiprus psichologiškai, tarkim, Polonara prameta kelis pirmus ir, ir išsigasta drebančiam, jisai, bet kai jam nepavyksta pelnyti pirmų taškų ilgesnį laiką, jis tiesiog tada, nu, neris iš kailio, jau aplink nieko nemato, ten būtų kas laisai vienas prieš penkis eina metą, žodžiu. Bet realiai Fosteris ir padarė tą esminį spurtą. Ne, tai taip, individualiai tai yra nu, super stiprų žaidėjas, vienas stipriausių lygoj. Tai, va, o apie rungtynės kalbant dar rimčiau, tai ką, pirmoji pusėje labai kryto, kad ryto žaidėjai neatsitverdavo varžovo, imdavo jie vieną kitą kamuolį, vieną po kito polime. Manau, kad čia ne tai, kad nenusiteikė rungtynėms rytas, bet dėl įtampos. Aš manau, kad ir dėl įtampos, va, o antroji pusė, tai jau gynyba geležinė, reikėjo pagerinti ko dėl kamuolių, Žibėnas ir dviem centrais visai gerai tada pagerėjo su Echodu, tarkim, ir Williamsu, bet aš tos pergalės tai nesureikšmičiau, dar kart galiu pakartot, kad tai yra Pavokas labai prastai organizuota komanda, labai skurdu krepšinį žaidžia polime. Ir vakar 11 asistų, jie čempionų lygoj paskutiniai pagal asistus ir nuo prieš paskutinės vietos daugiau nei dviem rezultatyviais perdavimais. Na, tik viena užtvara iš pikenrolo situacijų bando žaisti arba vienas prieš vieną, kol tie tritaškiai kažkiek ryto ir per rankas tol jie laikėsi. Ir dar kitokis, kad fiziškai jie yra praščiau pasirengę. Tai, taip sulūžo ketvirtam kelni ryto energija pasireiškė ir daugiau fizinių daug, vilniečiai daugiau turėjo fizinių jėgų, tiesiog jie svečiai jau nebepajudėjo. Tai... Pasirašau šiaip jo, po tais praktiškai visai žodžiais, tai realiai tie momentai man irgi įstrigo, kad nu, vat, pirmam kelinėjai tai ir tas labai matėsi, kad rytas įsivėlė į tą visiškai begalvį paoko krepšinį, tokį bek ir mes, absoliučiai be jokios minties, dar aišku ir lenta labai stipriai pralaimėjo, kai tas buvo šiek tiek suvaldyta, tai tada iškart pasimatė rezultatas. Man dar kiti du dalykai, kas patiko, tai aišku, pirmas dalykas, tai šiaip tas penketas, aišku, ten Fosteris trečiam kelinį pamėtė, kas tą skirtumą, kaip ir sakai, padidino, padarė. Esminis buvo spurtas. Esminis, bet šiaip penketas, vat, kuris
tuo metu buvo aikšteliai, tai buvo labai netradicinis. Ir, ir kas, kas yra šiaip, manau, ganėtinai turėtų džiuginti ryto trenerius, tai Varadis buvo praktiškai viso to spurto metu žaidėjas. Uleckas lošė ketvirtų, vakar apskritai Uleckas ketvirtų labai daug lošė. Nu, Normantas ten buvo aikšteliai, sakykime, Gytis keitoliojasi, o centrų žaidė Kairys. Tai šiaip, pavyzdžiui, aišku, Varadis vėl vakar nepataikė daug ir gerų metimų, bet šiaip... 11 metimų į žaidimo, gal jo sezoną reikėjo, 11. Jo. Nu, jis šiaip visada taip kaip ir meta, bet jo, 11 metimų, 3 berods pataikė, Fridriksonas be irgi netaikliai atakavo, bet, bet padalino. Tai va, bet Varadis atrodė ganėtinai solidžiai, bent jau su jo komanda atrodė labai gerai ir jisai turėjo didžiausią šiaip pliusą minusą, beje, plius 18 vakar, tai va. Ir dar kitas momentas, manau, kad, kad šiaip, vat kaip sakai... Dar apie Varadį, aš trumpai įsterpsiu, man keista, kad jo neišnaudojo ant tūso, įdengė Railis, įdengė Railį ir matėm, dar Žilinas Aleksandravičius irgi mane atsisuko, rodo, žiūrėk, sako, kodėl nu, jo neišnaudojo, tai... Vieną kartą mačiau tą visą judesį, kad bandė žais Varadį ir pritraukė du žmonės ir nusimėtė ir buvo taškai. Tai man buvo keista, kodėl Varadis neišnaudojo savo, savo tos... Railis, jeigu čia sėdėtų, tai nesimatytų. Atskirą nes ir... kamerą po stalu turėtume statyti. Nu, Railį tikrai nu, labai trapus, gal serė 60, ne, bet... Nu, techniškas greitas tritaškius metą, tai, bet gynybui, nu... Tikrai pats lengviausias žaidė. O, o dėl Varadį ir girdėjau, kad tas pirštas kažkiek jam tą traumą deformavosi jo, kažkaip ir jam trukdo, trukdo, gal atsiskleisti. Tai va, ir tai kaip tik ir apie Railį dar, tai manau rytui gal nesakyčiau prabanga, bet tiesiog didelė, didelis labai ginklas turėti ir gyti, ta prasme Radzevičių ir Margirį Normantą, kurie, nu, saliginai dideliais kūnais, ta prasme, Radzevičius tikrai labai gerų kūnų, Normantas irgi, jeigu įman prieš tokį Railį, kurie gali paimti už gerklės ir smaugti gynėjus, tai sakykime ir vakar, kai buvo ten kažkokie tai momentai, kad ir prieš tą patį Railį, nekalbant jau, kad kitus amerikiečius, ten Hanzą ir kitus, ir ką Olandą išjungia, plius minus iš žaidimo, Railį ne visai pavyko sustabdyti, bet man atrodo, gale tai nuvargino Railį, nes jau paskui nesąmonės darė, ten lipo į medį, blokus gaudavo, taip toliau, tai čia manau yra ir dar pridėkim ten Fosterį, kuris tikrai, kai nori, pasigina tas pats Varadis, tikrai nekiauras, tai čia, manau, vienas iš tokių didžiausių pliusų. Tai man, nežinau, aš dar nebent galiu ten apie, dar kažką apie minusus pakalbėti, bet gal tu, Gustavai, dar kažką turi pridėti, ko nekalbėjom. Šiaip, žinau, nežinau, apie mačą aš daug kalbėti nenoriu, ten buvo šiaip paokas. Man Džibienas biškai irgi jokingai šiek tiek akcentuoja, kad čia yra ten antra, trečia Graikijos komanda, kad čia labai... Tai normalu, nenori pasigirti, nu. Jo, bet, nu, tipo, mes iš kažkur, mes čia daug kas sakom, kad jie yra lavonai ir maždaug mums davė tokį užmės, kad čia maždaug ką iš čia kalba, čia Graikijos antra, trečia komanda, nu ir kas, bet jie yra lavonai, ta prasme, palyginu su rytu. Visiškai jokios minties žaidime Rytis Višniauskas po rungtynių parašė, kad bet kieno tėvas galėtų būti paoko treneriu. Nu, bet kas yra žaidžiama? Niekas. Ta prasme, Frankė, Railį, ten Hansas pasiima kamulį, žaidžia ten tą savo vienas prieš vieną. Tokias, bet ir žaidėja apie nieką, apart Railio. Taip, tai taip, visai... taip. Tokios nėra komandos, ten centrai irgi, ten Margaritis 40 metų, kur jau amžinat ir... Taip. Tai kai keičiausia man, tai vos sensacija, galim sakyti, kaip Rytas sugebėjo Salonikose pralaimėti ir per 40 minučių persvarą. Apie tai ir noriu pakalbėti. Tai pasižiūrėjus į Fosterio žaidimą, pavyzdžiui, ne, aš vakar radau paralelę, tai man Fosterio žaidimas priminė Rytą šį sezoną. Vienoje pusėje buvo tuščias, kitoj žudė varžovas. Čia kaip ir Rytas. Vieną grajų gali sudraskyti bet ką, o kitą gauna nuo nevėžio. Ir visas tas nestabilumas yra dėl emocijų. Kai Rytas pagauna bangą, atrodo nesulaikomai, bet kai kokia tik dobelė, viskas griūna ir atrodo, kad visiškai kita komanda. Tai pažymėjo tiek Žibienas, tiek Fosteris, kad komandai reikia emociškai suaugti, nes tai labai trukdo. Neatsimenu tokio banguojančio ryto per savo tą trumpą gyvenimą, jokio stabilumo, gali nugalėti bet ką, gali pralaimėti prieš bet ką. Jeigu šį sezoną Rytas nori kažką pasiekti, tai turi išmokti žaisti ne tik namuose, bet kai tave palaiko ten būrys fanų, žinai, ir viskas savo sieno žinomas iki skausmo, reikia išmokti atlaikyti ir tas tokias priešiškas atmosferas, ten išlikti stabiliem, o kaip Salonikai, matėm, kaip Salonikose subirėjo Rytas po Fosterio techninės, kaip prarado tą emocinį pranašumą. Ir dabar ateina tas top 16 etapas, kai laikas jau
suaukt, laikas tai padaryt, emociškai subręst, nes nu, negali tu būt namų komanda, tu negali tik ant emocijų važiuoti, tu turi tą parodyti ir šaltą protą ir išvykose, žinai. Mm. Nu, Fosteriui, jis ne ta žaidėjas, kur labai parodytų šaltą protą, jis nu, šiaip žvėriškai individualus, taip žaidėjas ir Salonikos, jis pelnė daugiau negu 30 taškų, bet lemiamus momentus prametė, gal tada sudegė. Reikia, jam nebuvo rasta gal tinkamo laiko daugiau palsėti ar trečiam kelnį, ar kažkada, tarkim, jis buvo perlaikytas kairytas prieš Vilkus, pralaimėjo, jis viską prametė, bet tiek ilgai žaidė, tai manau, tai teisingiausiai, kai lyderiui jo dadina sodinti, tada kiti mobilizuoja, atsiskleidžia galbūt kiti žaidėjai, taip labai nuo Fosterio. Bet žinai, čia dar atsirėmėme dar vieną ryto problemą, kad rytas žiauriai priklausomas yra nuo Fosterio ir jeigu tu išimi jį, nu labai sunku yra komandai, matom, kad sunku lyderį rasti. Ir pernai rytas toks, šiaip panašus buvo tas toks, toj pačio čempionų lygoje ten būdavo tokių rezultatų, kur niekas nesitikėdavo, atsimenu, kai atvažiavo tada Burgosas, kuris čempionų lygos nugalėtojas buvo. Bet tie lamonai praeitės. Ne, jo, bet rytas laimėjo, tada atvažiavo, pavyzdžiui, Tenerife į lemiamas rungtynės, ta prasme, namie atbeldė rytą ramiai ten 25 taškais ir išvažiavo, žinai, susirinko krepšius, tai irgi nežinodavai, kokį gausi, tai čia gal irgi, nežinau, tokia, bet tas ir yra, kad jeigu lemiamai sezono stadijoje ta komanda, kaip tu sakai, suauk, žinai. Tai va čia ir tas pliusas. Tai dar tikrai dėl Echodo, nu, tikrai smagu tokią gerą bangą pagavęs. Trykštą pasitikėjimų. Seniai taip nemačiau, taip stabiliai žaidžia ir atsiminot, ką kalbėjom? Vietos fronte ir ką kalbėjom sezono pradžioj? Apie Echodą. Koks jisai buvo miręs. O dabar, nu, šaunuolis. Nu, taip. Tai prieš, jo, gal ir tie, aišku, varžovai tokie Echodui ganėtinai turbūt parankus dominuoti, sakykim taip, kurie neturi kažkokio stipriai išreikšto vidurio pulėjo, kad reiktų gynybai daug padirbėti. Ar dar kažką ten, sakykim, polime, dar tuo labiau, kai žaidžia prieš komandą, prieš kurią daug užbėga, daug bėga, gali savo vakar, nežinau, Echodas pats turbūt nubėgo į greitą ataką bent jau du kartus užbaigdėjimais, kas irgi tai va. O daugiau tai jo, iš tos pusės, man atrodo, vakar dar viena buvo iliustracija dėl to ketvirto numerio, tai nežinau, galim labai neišsiplėsti, nes daug, aišku, esam kalbėję, bet tiesiog patys faktai, žinai, kad Lekūnas nežaidė, tai vakar pralaikytas buvo ant suolo. Masiulis žaidė 7 minutės, nežaidė jis ten blogai, bet tiesiog pats faktas, kad žaidė 7 minutės, tai realiai tie du ketvirti numeriai, vat 7 minutės yra žaidė, o 33 dengia kažkas iš kitos pozicijos, vadinkim, tai vakar Uleckui buvo rungtynės, tas pats Džervisas pradėjo rungtynės ketvirtoj pozicijoje, o paskui dar ir Echodas su kairiu kartu, tai tokie, kaip sakant, užlopimai, tai čia turbūt tas didžiausias ryto rezervas, didžiausia problema, bet kartu ir didžiausias rezervas, jeigu kažką tinkamo rinkoje atrastų, kur žaidėjas ne tik tai galėtų užkamšyti skylę, bet ir iš tikrųjų dadėti komandai. Tai kažkas Masiulį ir netinkamo, pažiūrėjus į jo veidą, jis buvo daug geriau jautėsi Neptūne, Lietkabelis, Lietkabelis panašaus lygio komanda, kaip rytą. Bet tuo metu kažkas jam nepatinka, jis pradės pasitikėjimą. Ne, bet Masiulis niekada neišmesdavo tiek mažai metimų, kiek ryte. Nu ir Bilbao, aišku, praeitais metais. Vat, tai aš galvoju, ar čia, žinai, kaip jis yra naudojamas, gal jis įpratęs būti, sakykim, pirmą, antrą opciją polime, nu, vadinkim. Taip, jis labiau mėgsta mesti tritaškius, labiau mėgsta, negu žaisti baudos aikštelėje, nes nu, nėra fiziškai stiprus ten ir nenori ten stumdyti. Bet tu turi tas visas progas išsikovoti. Čia jau yra tavo dalykas, žinai, aš suprantu, kad ką jūs norit pasakyti, bet jeigu žmogus tiesiog neperformina, tai tu negali forsuoti, žinai, tų progų yra, nu, yra, gali kentėti komandos rezultatai, mes ir taip ilgai kenčiam su Masiuliu ir ilgai kenčiam jo žaidimą tokį, tai aš manau, kad treneris Žiubienas čia elgiasi normaliai. Nes, nu, tu negali tiesiog leisti. Ne, čia nu, faktas. Jo, tai, žinai, jeigu tu neįmeti tų metimų, tai tu turi kažkaip pasistengti sumesti juos, jau čia tavo, tu, žinai, kai žmogus kas per vienas pasimato ekstremaliuose situacijose, kai tau yra kažkas labai negerai, tada tu tau parodai, kas tu esi per vienas. Tai čia Masiuliui proga yra parodyti, kas jisai per vienas iš tikrųjų yra, kai tu
Kai galbūt pati ta nefinansinio komandos situacija nėra pati geriausia, to prasme tavo pačio, žinai, kaip rotacijoje, kai tu nesi išreikštas lyderis, kai viskas nestatoma ant tavęs, kaip tik tu dar turi mažiau atsakomybių, žinai, tai aš manau, kad reikia jam parodyti, žinai, kas jisai per vienas, nes kitaip tai čia duot pritemtai šansų, tai aš nemanau. Tai klausyk dabar. Gal apie varžovus. Manau, kad tai. Aš dar noriu apie ketvirtą numerį. Tai aš nežinau, ar rytas laukia, kol pateks į kitą etapą, ar kaip čia gaunasi, bet to papildymo labai reikia. Kad galėtų rimčiau pakovoti dėl atkrintamųjų, nes pačiam LKL nebus lengva. Lietkabelis pasiėmė Aureliką, vaikas ir Vilniečiam kažką griebt. Labai trūksta rytui tokio aikštę plečiančio ketvirto numerio bėgančio, nes Žibėno filosofija visai yra ant greitų atakų, ant bėgimo, ar kai yra vienam penkite du centrai, yra sudėtinga tai daryti, tai taip, taip, reikia. Žinai, nu, tinkamas variantas, tai vėl pagalvoji tada, nu, pažiūrėjau, ar tu imtum į rytą Aureliką, nu, tu, jeigu tu tokia, pažiūrėjau, būtų buvus galimybė, nu, aš nenorėčiau. Taip, aš imčiau. Aš ne. Ne, kaip tik ketvirtų išplėnė, tik tu, manau, nuostabus, išplėžiantis nuostabus polimą. Bet visiškai neatletiškas, absoliučiai, nu, ta prasme, gynyboj skilėja, nu, tai kam tokio reikia? Pataiko, jis į savo gynybą atstovi, labai protingas žaidėjas, gal nėra atletiškas, bet savo tuos visus atletinius trūkumus jisai labai kompensuoja savo galvą. Ir jis yra puikus klijai tarp mažių kur didelių, labai ir kuriantis žaidėjas gali taip, ir perdavimą. Taip, patetiškumo trūksta, taip, ir kuriantis, pataikantis. Daugiau pliusų nei minusų. Ir nėra labai ištvermingas, bet tikrai pliusų daugiau nei minus. Europos taurė kaip dominavo praėjusį sezoną, tai tokių žaidėjų. Kaip kainavo čempionų titulą irgi dažnai. Nu, finalas. Bet nesvarbu, aš, nu, ir rytui, manau, tikrai netinka, ta prasme, aš imčiau matau, bėgantį. Ne, mano relikas, kaip, ta prasme, tikrai kaip žaidėja, žiauriai patinka, bet, nu, rytui, aš manau, reikia bėgančio, šokančio gynybą, vėlgi, gynybui stipraus žaidėjo, ta prasme. Nu, aš vis tiek imčiau. Ir Masiulį į kampą gali ten. Aš vis tiek dabartiniai situacijai, kai Masiulis dobėja, galikūnas netinka lygio, manau, kad tik tu toks relikas rytui. Gerai, tai apie varžovus trumpai. Sakyčiau, vėl rytui gal ir šiek tiek pasisekė, komandos, kurios yra įveikiamos grubiai, trumpai pasakysiu, Bonos Telekom, Manresa Ispanų ir Turku Bahčesehiras. Tai rimčiausia dabar komanda atrodo Vokietijos klubas, kuris Vokietijoje net antroj vietoj lenkia Bayerną, 12 pergalių, 2 pralaimėjimai. Vieno žmogaus komanda, kurio nieks negali uždengti, TJ Šorcas, kur ir Makedonijos rinktiniai žaidžia, 24,2 taško per rungtynės, tai, nu, dar po 7 rezultatus. Beveik 7 asistai, 26 balai ir ūgis tik 1,75 m, aš neįsivaizduoju, kaip jo niekas negali uždengti. Praėjusį sezoną buvo rezultatyviausias Vokietijos lygo žaidė, kitam klube Merlins žaidė. Va, tai jeigu kas nori, paskui prie kitą varžovą perėsim, jūs gal apie tą norit tai pasakyti. Tai man atrodo, principė viską pasakei, ten šį Boną turėjo dar čempionų lygos masteliais, ne pačią silpniausią grupę tenai baigė. Taip. 5, nes turėjo Karšijaką turkų, turėjo Ajaką graikų ir Emilio Redžio komandai iš Italijos, tai vienintelį pralaimėjimą jiem ir 5 pergalės. Pačias pirmas rungtynės pralaimėjo, po to 5 iš eilės pergalės. Tai galvoju, pavojingiausias šitas varžovas. Taip, Manresa dar praėjusį sezoną solidžiai atrodė Ispanijoje, labai pasikeitė sudėtis, nors ir Pedro Martinesas, vienas geriausių Ispanijos trenerių, nieko negali padaryti su ta komanda. 3 pergalės, 13 pralaimėjimų Ispanijoje, paskutinė vieta dalyjasi su Sevilijos Real Betis. Yra Martinas Gebenas, bet jis žaidžia tik Ispanijos. Ne, o čempionų lygai praeitais metais finalininkai beje, bet aš irgi kiek žiūrėjau, tai finalė Tenerifei pralošė, bet nuo pernai praktiškai sudėtis jau. Jeigu jie sugebėjo ir Benfikai pralaimėti. Nes, nu, bet pernai ten gera komanda, jo, sakau, ta patys taip. Silveino Francisco, kuris su Peristeri buvo atidėjęs į Lietuvą Monekę, kur dabar į Monaką, tai, nu, rimta komandėlė. Atrodo, jų biudžetas sumažėjo, vienas lyderis yra
Džerikas Hardingas, irgi mažiukas, kaip Bona turi šortsą, tas ir, nu, biškį aukštesnis, 1.85, bet akivaizdus lyderis, daugiau nei 18 taškų. Ir tritaškius tiesa abu. Ir šortsas iš Telekomo, ir, ta, ir tas labai gerai meta tritaškius. Šiaip panašu, kad su Manresa tik tai vienintelis gal kas irgi nėra, nu, vadinkim, patogu tam pačiam rytui, tai kad žaidžia išvykui jau kitą savaitę. Taip. Tai bus realiai turi su Nevėžiu labai rimtą iššūkį šeštadienį ir paskui skrenda į Manresą. Aišku, va, taip. Į Manresą nebus ten sudėtinga kelionė ten prie Barcelonos, tai turėtų būti, tau čia, ne Tenerife kokia, bet vis tiek nėra. Bet čia mėnesiukas, ta minusiukas, nes tikėtina, jog su Nevėžiu gali būti ir sunkios rungtynės, bet Ispanijos lyga stipriausia Europoje, tai ne, Manresa tai nebus Salonikų pokas, jis tiek daug rimtesnis. Bet turbūt nebus ir Tenerifės. Ir Bakčiasehiras. Tai dar apie Manresą gal vieną dalyką, tik tai, kad jeigu jis, neapsimėsiu, kad daug rungtynių esu matęs šio sezono, bet jeigu taip žiūrint labiau skaičius, tai tokia vos ne ganėtinai priešinga komanda rytų, išėj bus įdomu pasižiūrėti tą dvikovą, nes nors ir metą po panašiai taškų, po 83, bet pliusai, nu, kaip sakant, taškai ateina iš visai kitur, tai ryto iš antrų šansų ir daug geriau lipa ant lentos, tai 8 kamuoliais vidutiniškai daugiau nusiema rytas negu Manresa, o Manresa atvirkščiai bėga į greitą ir ten po 17, berods, ar po 16, po 17 taškų per rungtynės iš greito rytas ten dvigubai mažiau beveik, nu, sakykim. Tai bus svarbu stabdyti varžovą. Bet rytas irgi bėganti komanda, tai čia to panašus. Bakčiasehiras, gal kiek netikėtai, man jie labai gerai Turkijos lygoje žaidžia, 6-7 vietą dalinasi, 8 pergalės, 7 pralaimėjimai, jie čempionų lygoje dabar įkrintamosiuose per plauką, per pratesimą, Ostende nugalėjo. Belgus. Prisėmė daug veteranų, tokias legendas kaip Oguzas Savašas, Džeimsas Gistas, Jaka Blažičius, bet kažkaip visi absoliučiai jie neblizga. Gistas 2.8 taško, Blažičius 4. Labai mažai lošia visi. Savašas jau prie pensijos. Taip. Bet yra dar vienas veteranas, 3-5, Džemaras Smitas, atsimenam jį iš Unikso, Malagos, tai veteranų komanda, tai reikia, aišku, intensyvos gynybos jos varginti. Lyderis Jerry Bot Celis, ar kaip tarysi, prancūzas yra, bet manyčiau, kad rytas yra pajėgus bent antrą vietą užimti šioje grupėje, ji nėra tokia labai labai, labai stipri. Jo, šiaip dar vat, apie Džemarą Smitą, tai taip, aišku, ten visiškai jau vidurkę nespėjau išvesti, bet realiai nenustepčiau, jeigu jis virš 20 mesdavo rytui, kai žaisdavo Unikse, rytas dar žaisdavo Eurocape. Taip, aišku, atsimenu. Labai nesulaikydavo Smito, aišku, rytas ten visiškai kitoks, realiai kitas treneris, kita sudėtis, tai čia nelabai rodiklis, tai va, bet kokiu atveju Vilniaus, tiesa irgi kitos arenos lankai jam yra pažįstami, į džipą atvykti jau bus kitokia patirtis negu į Siemensą tų laikų pustušti. Tai bet jis ir gal ir paseno, ir jo, ir Blažičiaus, sakau, Trump 5 metais metu. Jo, visų veteranų statistika ten blankyti, kad garsus vardai žaidžia, ten kaip protinga krepšinė, su jais reikia bėgti ir jos svargint, dusint, spaust. Tai va, tai iš formato pusės tai dvi, ne, praeina į top 8, taip, kaip klasika. Tai nežinau, šiaip sunku prognozuot, man atrodo, dabar jau irgi tos informacijos daug, tai biški tos smegenis užšalo, bet kas ten pasakė, ar dabar galvoja, ar Žibienas, ar ne, kad galim būti, ar tavo straipsnį buvo, bet kažkur, kad gali būti 0-6, žinai, gali būti ir 6-0, nu tokia, vat. Čia Žibienas, man atrodo. Žibienas, ne, nu, vat, taip. Jis taip sakė? Kažkaip, bet kažkas, jo, toks buvo dalykas. Netikė savo komandos tą stabilumą. Ne, tai jis akivaizdžiai ir pabrėžė, kad stabilumo nėra, tai žinai, dėl to ir pabrėžė tą stabilumo nebuvimą, nes pat Žibienas tai mato. Ir taip iš tikrųjų ir yra, gali būti 6-0, gali būti 0-6, čia priklauso nuo pagrindinio faktorio, tai to pastovumo, ar išlaikys rytas, ar sugebės pagaliau, nu, susitupėt, ar ne, žinai, tai čia yra didžiausia dilema. Ir aišku, ar pasipildys. Štai va, jo, ir taip kažkokios prognozės gal ne, bet realiai rytui išėjus, nes būtent tokia komanda ir yra, kad, va, nu, sakykim, serijoje dar ypatingai, aišku, su namų pranašumu, tai
Rytas gali paimti ir eiti toliau. Tai taip, vat, taip, galima sakyti, nėra silpnų komandų grupiai, bet ir nėra labai labai galingų. Taip. Patolygi grupė labai. Tai manau, neišėjus į top 8 tikrai būtų didžiulis, didžiulis nusivylimas, bet kokia atvinės. Tokioje čempionų lygoje, nu, tu nori eiti toliau negu top 16, tai nemanau, kad klubo ambicija tokia, ką šiaip klube visi ir pripažįsta. Ir šiaip Rytas, man atrodo, nebuvo, net nebuvo išėjęs per istoriją. Į čempionų lygos, ne? Jo, tai manau, pats laikas tai padaryti ir ten Stambulo, Bakčesiri. Bakčesiri. Ten universitetas realiai. Nu. Bakčesiri, nu, tokios komandos. Studentas reikia... Savašas. Gistas sudėjoja. Tai tokios komandos tikrai reikia pasiimti, nes ten nėra kažkokia labai išskirtinė. Šiaip tos komandos grupiai, nu, reikia imti. Tuo prasme, reikia imti arba pirmą, arba antrą vietą. Bonos komanda, aišku, pati stipriausia, bet visos lošiamos ir čia reikia žaisti. Su tokia grupė reikia žaisti. 7bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nu ką, tai turbūt apie čempionų lygą tiek, tik tai Gustavai pradėjai visai įdomiai kalbėti apie žurnalisto patirtį ir kiek graikų buvo atvažiavę ir panašiai, tai gal ir užbaikim tokią šiek tiek už aikštės temą apie Jeep Arena, kiek žinau. Karšta buvo. Tikrai buvo karšta. Nebuvo to? Tiesiog net to žodžio prasme. Taip, tiesiog net to žodžio prasme buvo karšta. Ir mes jau sėdėm žurnalistų toj ložėje ir aš jaučiu kaip kažkas tiška, žinai, manęs. Ir pažiūrėjau ant kolegos kompo užtiškęs lašas ir ten galvojom iš pradžių, kad gal kokie fanai kažką išpylė ar panašiai, bet nu, nieko panašaus, ten kondensatas pradėjo varvėti nuo lubų ir matėm, kokią slidinėjimo aikštelę pavirto paskui rungtynės, kaip žaidėjai krito ant parketo, tas pasraili ten irgi nukrito, koja kelias susižalojo. Nu, tai reikia kalbėti atvirai, kad Jeepas, kad ir kokią gerą atmosferą turi, bet tai nėra tinkama arena žais rungtynių tokio lygio, tai čia yra toks minusas ir tai pasimatė tose rungtynėse, tai nežinau, sprendimas, tai kuo greičiau, kad baigtųsi ta rekonstrukcija ir nuo kito sezono žaist Avia Solutions grupę, nes nublemba. Sakai, kažkaip rasta sprendimą, ne? Nes kito nelabai yra. Kito nelabai yra, nes nu, keistai atrodo, žinai, kai rungtynių pabaigojo slidinėje žaidėjai. Neprofesionaliai tiesiog. Bet įdomu, kiek žemelis paprašytų už nuomą Avia Solution Group Arena rytų žaisti. Nu, reikės eiti kažkokį dialogą, nieko kito nebus. Jo, čia nelabai yra, kaip pasakyti, kaip paprieštaraut, manau, tai reikia pasakyti jo apie tas sąlygas, plus tikrai, manau, ir jau apie tą atmosferą kalbėjom labai daug, tai čia nėra ką kartuot, bet iš tos tokios minusų pusės, tai tikrai ir vakar pamatėm, kas buvo arenoje, tai kadangi graikai skubėjo į savo čarterį užsakytą, tai buvo tokia situacija, kad turėjo graikus pirmą išleisti, graikų fanus, aš kalbu apie tos 90 ar 100 ten jų, jos išleisti. Jie ramiai ten į tą autobusą suėjo, gyvą grandinę atskirti, tai visi lygia žiūrovai, ten dabar nepasakysiu, nu, sakykim, grubiai tariant 15 minučių ar 20 minučių, lyko arenui, kas viskas kaip ir būtų tvarkoji, bet aišku, tai ir šiaip karšta ir turbūt, nu, jeigu kažkokį aukšto lygio renginį, vadinkim, norėtume išvysti ar pamatyti, tai nebūtų tas standartas, kurį taikytume, ne? Nes nei atskirų išėjimų, išvykų fanam ten, toletai laukia ir taip toliau, tai jo, čia tas ta atmosfera, bet to, aišku, lygio, vadinkim taip, tai trūksta ir nėra net ką kalbėti. Ja. Nu ką, gal, manau, mūsų kaip sakant, planuose, ką dabar kalbėti, tai kelsimės jau į dar labiau savo kiemą, tai aišku į BetSafe LKL, kiek vėliau į Citadelę KMT. Ir manau dabar geras laikas padėkoti, atiduoti duoklę mūsų BN Plusam, Milašiaus paketo turėtojam. Šiandien čia vis tiek amžinai nesėdėsim, tai kaip Vaidas šmaikščiai sakė, pliusus paminėk, minusų jau nereikia. Tai va, tokių pliusų
Yra ir daug, daug lojalių, nes aš galvoju, kaip mes nuo, pirmo, nuo pirmos laidos, kaip aš pradėdavau skaityti, tai jau kai kurios vardus turbūt vidury nakties išvardinčiau. Tai va, tai mūsų garbės... Kavarba ta prieskonį dauną? Jo, taip. Paulius Tinteris? Paulius gal nebėra, jo. Tai va, bet Mindaugas Vepštas yra, sportnews.lt, Marius Miloševičius, UAB Mačiūnai, Simonas Plungė, Game Room LT, RasNBA 2K23, Marius UAB Solita, Justinas Bakas, Fixas LT telefonų remontas, Lukas Kondratas, Riedis LT. Beje, pagalvojau, kitą kartą reikės nuimk laikmatį ir bandysiu kuo greičiau ir toks, žinai, gausis, kada greičiausiai. Tai va. Galiu pradėti dabar. Ne. Playpro LT, kompiuterinių žaidimų įranga, Vytautas Ratkus, odontologas 24.lt, nepriklausomo auto eksperto agentūra Verita, Delona.lt, kava arba ta prieskoniai dovana, sportguru.lt, Nike Adidas, Dr. Martins Batai, BC Wolves Airija, AB Aksa, Rolkis, Pizza Mama B, Rytis, Karina ir Gintas, vestuvių fotografai, barzdotas aksionistas, barzdotas.lt. Wow, gerai, šaunuolis. Neuždusai. Ok, nu tai kaip ir sakėm, keliamės į BCFL KL kiemą. Turbūt įdomiausias rezultatas užfiksuotas savaitgalį, kuris jau dabar kaip ir visada tas laikas bėga, atrodo, kad čia prieš kelis metus jau buvo. Bet vis dėlto tarp Lietkabelio ir Neptūno, tai Neptūnas 8 taškais aplošė Lietkabelį išvykoj. Tai toks vat, įdomesnis įvykis buvo. Tai ką jūs į tai? Išvada labai paprasta. Mano pasidaryta, Lietkabeliui trūksta ryškaus lyderio paskutinėm minutėm. Tokius sustojimus ketvirtam kelnyje matėm tiek Europos tauriai, pamatėm ir prieš Neptūną, bandė ant savęs imtis Morisas, bandė Rupštavičius, bet daugiau metimų skrėjo pro šalį, nei krito. Žiūrint, pavyzdžiui, rytą, jie turi Markusą Fosterį, aišku, pas jos irgi yra bėdų, bet jis gali išspręsti vienas rungtynes. Tuo metu tokio aukšto lygio lyderio Lietkabelis neturi ir pažaidimas, tiesą sakant, pastaruoju metu man toks neharmoningas, nėra toks harmonijos, lengvumo, daug taškų per negaliu, per skausmą, per kančią, daug pavienio krepšinio. Reikia Lietkabeliui klijų ir tie klijai tikrai gali būti Gediminas Orelikas, kaip išganimas šis žaidėjas buvo praėjusį sezoną Panevėžio komandoj. Tikras lyderis, puikus klijai, labai gerai kūrintis žaidėjas tiek kitiems, tiek savo, gali lemiamais momentais imti ant savęs, tai iš tikrųjų nudžiugau išgirdę šią naujieną. Panašu, kad Orelika Lietkabelyje gali pakeisti tik pats Orelikas. Nu va, tu sakai, heiteris, aš net buvau pasižymėjęs, o Orelikas duos ir kokybės, ir emocijos, kurios taip trūksta. Tai Lietkabeliui puikus papildymas. Aš manau, Lietkabeliui turit sutikti su manim. Privalot, kad gal. Labai atletiškų žaidėjų, nu, tarkim, Maldūnas šoklus greitas, bet nėra fizinės jėgos, vienėkit Lietkabelį tokį labai atletišką krepšininką. Tai jie atletiškumu pralaimėjo prieš Prometėją ir žiūrė, net su Neptūnu sunku, pamenu, tai lentą jie pralaimėjo 2-8-2. Bet tu nemanai, kad čia elementarios energijos trūksta, ta prasme, ir energijos, ypač prieš Neptūno. Žaidimas, tokį. Taip, nu, Neptūno pranašumas tas, kad jie daugiau niekur nežaidžia, Europos taurė atima daug jėgų iš panevežiečių ir kulame sėdės į duobę, aš sakyčiau, jis yra tikrai aukšto lygio žaidėjas, galintis patraukti irgi komandą. Bet jis turi problemų ir gynyboje ir daro tų klaidų ir su Neptūnu tik šešis taškus pelnė, jis dabar išgyvena krizę, tai nu, labai nelengva. Šakyčius, matėme, nebegali padėti, Vasiliauskas ribotų sugebėjimų, tai tas suolas irgi ne per ilgiausias, o kai reikia žaisti dviem frontais su Neptūnu, tai tikrai smarvės energijos labai pritruko, bet reikia pagirti tikrai Neptūną, buvo žiauriai užsivedę, nu ir jo gėlas sužaidė gal vienas geriausių karjeros rungtynių. A, ir Janavičius, pala, nežaidė. Nežaidėjo, bet Vaitkus lemiamą, nu, nelemiamą, bet, pažiūrėjau, trečiam kelinyje, tai jisai ir padarė tą atkarpą, tą spurtą. Jį galima pagirbėti, va, tą jo gėlos universalumą, kuris gali žaisti nuo pirmo, nu, faktiškai vos ne iki ketvirto numerio, reikia akcentuoti. Ir jis psichologiškai sustiprėjo, atrodo, subrendo, žaidžia geriausia karjeros krepšinė. Čia ten Panevėžy 27 balai, 9 kamuoliai, 5 asistai, taškų nemažai. Na.
Jaunolis. Tai tos energijos dabar turėtų duoti relikas, kuris irgi... Bet jis irgi neatletiškas. Taip, taip jis nėra atletiškas, bet tos tokios papildomas energijos tikrai duos, išplės aikštelę, duos lyderystės. Reikėjo tokio žaidėjo, kuris jungtų mažiukus su dideliais ir relikas taip puikiai turėtų daryti. Sveikinimai šiaip Martynui Purliui ir kompanijai savo laikės įėjimas, nes Lietkabelis dabar yra dobėjai, o iš jos išlipti reikia čia ir dabar, nes pralaimėjimas Neptūnui, kurių žaidėjų grandyje buvo Matas Vaitkus ir Malikas Vaitas, tai neatrodo. Malika Vaitą jau nukonkuravo ir Matas Vaitkus dabar jau netikinavičius. Wow. Šiaip... Malmanis irgi tušės, tai nieko šiaip, naujo. Kaip ir kalbėjom, ir aišku, ta prasme, turi atiduoti kreditą Neptūnui, kurie nu, labai džiugu ir už Brazį, aišku, kurio nebuvo šitose rungtynėse, Buškevicas buvo prie vairo asistentas, bet šiaip jo, nu, apie Panevežį, tai mano lygiai tokia pati iš esmės nuomonė, tik sakau, iš tos, kad tiesiog gal kažkoks nenusiteikimas, fokuso nebuvimas, nes numatosi, kad stipresnė komanda, bet nebe tie laikai, kad viena koja galėtum ten, žinai, kaip Europai loždamas ateini į LKL ir viena koja aploši, tikrai taip nėra ir tas pats matėsi prieš Neptūną ir Čianakas šiaip tą patį kalbėjo ir spaudos konferencijų irgi apie tai, kad nu, maždaug apie ką kalbėt, kai lenta pralaimėjo 14 kamuolių ir baudos tai iš viso, aš tokio procento jau nepamenu, 8 iš 17, tai ten 46% ir kažkas tokio. Savo salį, kas nu yra savam kosmosas, tai va. Bet tikrai, Aurelikas turėtų stiprinti komandą, Čianakas vienas geriausių lygos trenerių, tai čia 7 bet Lietkabelios ir galim tikrai nereikia panikuoti. Tik manau, kad irgi čia dabar, nu kiek turim realiai, šiek tiek mažiau negu pusę sezono, bet Lietkabelis irgi, manau, turi maždaug, na, rimtai galvoti ir apie pačią turnyrinę lentelę, ne? Nes jeigu taip žiūrint labai primityviai, tai tu barstai taškus. Yra tokie Wolfsai, prieš kuriuos kažkada irgi gali tekti žiek dar kokio ir namų pranašumo norėtis ar dar kažkas, yra Juventusas, yra kitos komandos, nu dabar ten mėsmalio lentelės vidury, tai Lietkabelis, manau, nu, tikrai norėtų sezoną reguliaro turbūt užbaigti antras, nežinau kiek tai yra realu, bet kuo aukščiau. Jo, ir šiaip ta frustracija tokia matosi iš Lietkabelio kūno kalbos, labai daug ginčių su teisėjais, daug nepasitenkinimo ir to atsišviežinimo reikėjo, tikrai Orelikas dabar taip, kaip šviežio oro gūsis ateis ir duos tą savo žaidimą, matėm kaip dominavo praėjusį sezoną Europos tauriai, tai sakau didžiulis laimėjimas ir labai reikėjo šito žaidėjo. Mes spekuliavome, ne, kaip iš Bešiktašo vidurį sezoną atėjo, bet... Tai manau, kad atlyginimai gali būti priežastis, tas blogi rezultatai. Tragiški rezultatai. Tragiški, trys pergalės berods paskutiniai, kiek žinau. Tai va. Jo, tai va, tai žodžiu, labai geras ėjimas. Nu ir ką, manau, einam toliau? Einam toliau. Kitas rungtynės, kurias norėjome paliesti, tai Alitaus Wolfsai prieš Utenos Juventusą. Tai Utena sustartavo tam mače tikrai neblogai. Bet galų gale Wolfsai vis dėlto palaužė ten ketvirtam kelinyje ir Kairys buvo išvarytas už dvi technines. Alitus galėjo laimėti ir didesnių skirtumų, bet ten pabaigoje irgi šiek tiek paleido. Jo. Beručka užsiautėjo, pradėjo tritiškius mesti, ar jie buvo starę rizikuoti. Atrodo, Hamiltonas jį dengė, nes Paliukienas su Žemaičiu darbavosi. Atrodo, didžiojo rungtynių dalį ir Beručka gavo daug laisvės, dar Nikozys patakė su Invernidzi ir tie tritaškiai, sakyčiau, na, vos neperlaužėjau tada, galim sakyti, rungtynių baigti, 32 taškus Vilkai sumėtė. Trečiam kelny išiškėjo tenos problema, dėl to yra gynyba, tai daugiau polimo komanda ir nepradės gintis, tai o ką... Linčas dar debiutavo, jo. Linčas, nu, neįspūdingai, jis gyrėsi, kad bus pirmas pagal blokus, aišku, jo geriausi karjeros metai praeity, 4 klaidas padarė. Bet tokias visiškai nelogiškas. Nu, viena išsimetant iš auto ten, kur kamuolys. Bele ką išmetė, taip atrodo, kad biški gal net IQ biški trūksta. Nu, tai aišku, dar labai anksti teisti žaidėjas po achilo sausgyslės traumos,
gynyboje gali būti geras, bet šiaip sprendimų prieimime yra tokių kliurkų ir neraminančių dalykų. Bet sprendė, gal irgi iš tikrųjų, gal tiesiog natūralu tiek nežaidus, nes jisai matėsi, kad jau aš sakyčiau ten po kokių 3-4 minučių nutrūko kvapo realiai. Taip, taip. Nes tai reikia aš žinau, nes aš gynyboje taip maždaug turiu menį, žinai, kur šiek tiek pavaikštai, kad nu, atrodytum, kad darai kažką, bet realiai nespėjai būti ten, kur tau reiktų. Taigi nerukai turėtum spėti. Valgau daug irgi, žinok. Tai, na, tikrai, reikia tavo mėsvorį. Taip. Pilva. Taip, tik mano tobula figūra. Ką dar noriu? Grįžo Nikoličius, irgi jam reikia laikyti, bet jis, manau, padės tikrai. Padės Utenai. Žemaičio geras darbas prieš Hamiltoną, tik 7 taškai, 7 naudingumo balai. Ai, ir kas nežino, priminsiu, kad Keiveris ir be Keiverio sugebėjo laimėti Vulsai prieš Juvę, šį sezoną viską jie laimi. Utenai Vilkai tokie, atrodo, visai neparankus varžovai ir silpna gynyba liūdėja, kad keli žaidėjai visus taškus sumetė. Tayloras su Beručka kartu 40, dar Eigirdas pridėjo 15 ir Žemaitis. Keturi, kiti faktiškai ne... Matom, kaip Žemaitis atsigauna, gavęs šiek tiek didesnę rolę. Dar įdomi detalė, Vilkai metė 37 tritaškius ir 21 dvitaškį. 37. Niekam neįdomu. 37 tritaškius ir... Taip, jo, kalbant ir 16 spūdinga. Pataikė, geras 3% tikslumas, tai silpna gynyba ties perimetru. Tikrai Paliukėnas gali gerai gintis, nu, bet jeigu mano centro užtvara, komandinė gynyba kažkaip šlubuoja ir Hamiltonas pasilsi gynyboj. Bet kalbant apie Žemaitį, tai jo, žiauriai atsigavęs. Dabar 30 suleido Lenkijai kitoj lygoj, kur kai Keiverio nėra, Lietka, tada jis jo vidurkis buvo 15 ar 16 tik minučių, Lietkabeliai turėjo rimtesnį vaidmenį ir tas jį kažkiek slėgė. Aš manau, Kurtinaičiui sakau, kodėl jūs kartu neleidžiat jų abiejų į startą. Bet jie buvo nepataikantis. Nu, gal dėl to, jo. O tai ką atsakė Kurtis? Ta pat... Dalį rungtynių žaidžia, jie kartu, bet ne starto penkete. Tai va, tai... Juvei dar debiutas buvo Brendono Brauno, ne? Tai pažiūrėjus rungtynės, aš irgi dar atsidariau naujieną tą, kur jie paskelbė, tai šiaip apsidžiaugiau, kad parašyta buvo, kad mėnesiui su jo pasirašyta sutartis, tokia laikina, ten, kad užkamšyti tą skylį atsiradusią, bet jie ieškos dar ir kito varianto, tai sakau, apsidžiaugiu dėl to, kad man atrodo, nu, tai būtų, nu, labai, labai, labai didelis susilpnėjimas, lyginant, aišku, su Džiavūnu Evansu. Ir sakau, aš vėl pasikartosiu gal iš tos pusės, kad tai Brendonas Braunas, aišku, pradėjo sezoną Prienuose, ten gal po 15 liktai taškų mesdavo, bet man vat, būtent tie visi, taip, tai yra lengvas variantas pasimti, nes jau žaidęs Lietuvoje, matytas žaidėjas, turbūt ir to pačio žaidėjo, įsivaizduoju, nėra taip sunku prikalbinti, atvažiuoti į stipresnę komandą šalyje, kurios yra buvęs, bet man sakau, tas toks, vat, nu, tie ar amerikiečiai, nebūtinai, aišku, amerikiečiai, bet ten, sakykime, ypatingai žaidėjai, nei iš pralaiminčių komandų, tai ta statistika, nu, iš esmės, plius minus niekinė, ta prasme, ir labai norėtųsi, kad Juventusas, norint kažką, kaip sakė, norint iššokti aukščiau bambos, kad tai paimtų ar kitokio profilio galbūt žaidėja, kaip mes esam kalbėję, ne, apie tai, kad galbūt labiau tokį kūrentį žaidėją, o ne visiškas vadinamas skorerį, arba su visiškai kitokiu CV ir patirtim, kiek tai leidžia finansai, aišku. Ne, tai imčiau Evanso tipo imčiau, nes Kairys tokį žaidimą propaguoja, jį daug ten kūrybos nereikia. Braunas panašaus, tik žemesnio lygio žaidėjas. Nu taip, čiapai. Toks siautulys, greitas, aštrus, gali prasiveržti, bet... Kalnietis gal tiktų keliam mėnesiam laisvas dabar. Tai Braunas, tai toks mažiukas mūkūtis, man atrodo, jam per didelis tas kamuolį. Va, bet ką gali žinot, tam tikrų atkarpų žaidėjas užsiausti gali, gal ir nepamaišys. Ne tiesa, Juvės, nu, neišnaudoti rezervai tritaškiai, ten Gecevičiai kitiem nekrentų, turi tų metančių žaidėjų 4 iš 16 patai.
Šiaip dar, kas nustebino, tai ką išdarinėjo trečiajam kelny, mes dar per mažai apie tai pakalbėjom, manau, ką išdarinėjo trečiajam kelny Arnas Beručka. Tai tu sakiau. Tai buvo, nu, bet reikia daugiau apdainuoti, žinai, herojų, tai buvo fantastika. Apskritai, ką jis išdarinėjo trečiuo, pastaruoju metu, nu, wow, aš jį jau įsiminiau mačiau prieš rytą, dabar dar vienas puikus grajus, 5-3 taškai iš 8-19 taškų, vaikis dar prieš porą metų trynė suolą Utenoj, o dabar yra labai svarbus Kurtinaičio žaidėjas, tai čia tik juodo darbo dėka, kaip jis gynyboj dirba po įmesto tritaškio, yra pavyzdys, kaip žaidėjų po polimo reikia persiorientuoti gynybą, įmeta trajekėlį iškart prie savo žmogaus. Toliais šitas bičas ir jeigu taip toliau dirbs, tai sakau, manau, drąsiai gali būti FIBA čempionų lygos ar net Europos taurės lygio žaidėjas, tai puikus gynyboj ir dar dabar pridėjęs tritaškius yra labai pavojingas, gali žaisti per tris pozicijas, gerai varosi kamulį, labai daug gerų savybių turi šitas žaidėjas. Aš pridėk, Vaidai, šiaip geras kampas dėl Beručkos. Viską pasakė apie Beručką. Taip, iš kitos operos, sakau, gal mano prognozija išsipildys, kur sakiau, kad Bakneris bus nusivylimas, 3.2 naudingumo balai, bet aišku, iš tiesų tai anksti... Kur tu sakė, reiks dirbti su anksti jo? Anksti kalbėti, jo fizinė būklė, fizinė forma yra prasta, bet gal ją dar galima pagerinti, gal tos buvusios traumos amžius, gal... nenusvers į neigiamą visko pusę, bet čia tik spėliojame. Aš manau, kad anksti dar spekuliuoti už tą temą. Tai sakom, tai. Dar šiek tiek tą, ką anksčiau minėjai, dėl tritaškių Utenos ir Gecevičiaus, tai prasmėm, Getsas šiaip tokio prasto sezono, dar, nu, iš esmės nėra turėjęs niekada, galima net sakyti, karjerui. Tritaškių nemetė tokių procentų, nu, sakau, niekada, ta prasme, 24% tritaškių šį sezoną, iš 74-18, dabar renka, kaip, aišku, metai, kaip sakant, daro savo, bet šiaip įdomu taip pasižiūrėti atgal, ne, renka 7, atsiprašau, taškus LKL, tai paskutinį kartą tiek rinko prieš 16 metų rytę pirmam sezone, taip, rinko irgi 7. Taip, pritariu, manau, kad daro amžių savo ir kai reikia... žaisti ilgesnės atkarpas, pritrūksta kvapo, tarkim, vaikantis kokį greitesnį varžovą ir automatiškai sunkiau pataikė tritaškį ir kažkiek praradęs ir... Bet va, baudų nėra dar prometęs, 32-32, 100%. Reikia ir pagirti žmogų. Šiaip, sakau, Getsas, tai kai tu nesi labai fiziškai apdovanotas, žinai, savybėm savo ir dar esi jau metai tiksi, tai labai sunku išlaikyti greitį, išmetimą. Nu, vis tiek turi tą metimą pats susikurti, žinai, nėra daug kuriejų komandai. Tas irgi yra labai svarbu paminėti, kad nėra tikro kuriejo komandai. Hamiltonas nėra kuriejas, tai kai tu neturi kažkas, tai labai aiškios sistemos poliume, tai neturi ant savęs derinių, tai yra sunku susikurti, nes matom, Getsas gauna kamuolį, jam reikia per užtvarą lyst. Reikia žaisti pick and roll, jis pats negauna tokių laisvų metimų ir daug sunkių metimų išsimeta Getsas, dėl to toks procentas yra. Tai ir dėl kūrybos nebuvimo pats Getsas nesusimeta, neišsimeta patogesnių metimų. Čia irgi reikia šitą paminėti. Nu ką, ir manau, dar vienas, jo, toliau dar vienas rungtynės, kurias norėjom aptarti, tai Gargždai. Gargždai prieš Jonavos Ibetą namie. Nežinau, ar galima sakyti apmaudžiai, bet tikrai po įtemptos kovos vienu tašku pralošė. Ir kągi, ir vėl buvo pažymėta šiek tiek teisėjų klaida, ne? Tokia, kur dabar vėl KLS oficialiai. Vėl tos aistros Palangos arenoje. Taip, lyga pripažino teisėjų klaidą, kad nebuvo fiksuota Huskičiaus pražanga prieš Osborną, kuris metė tritaškį, būtų užfiksuota pražanga, ko gero galbūt ir Gargždai laimėjo tas rungtynes, bet šiandien noriu pateisinti teisėją, kai tu turi apsispręsti per akimirką švilta pražanga ar ne, daug žaidėjų vienoj vietoj, tai ir buvo nubausti, aišku, buvo nubausti arbitrai. Man tai keista, kaip Jonava išvaistė persvarą, jau turėjo faktiškai pergalę kišeniai. Superinė pabaiga. Prametė daug baudų, prasileido tritaškius. Iš Osborno porą, man atrodo, prasileido, ne, vieną per Bičkauskį, ten fantastika.
Jo, aš kalbėjau su Šeškum po rungtynių, sakiau, tai gal komanda dobė, nes prieš tai buvo 4 pralaimėjimai išėlės, dabar per plauką pergalė čia. Sako, ne, nesako laimėjom KMT prieš Neptūną. Daug pralaimėtų paskutiniam sekundėm buvo rungtynių. Ir Glynas Watsonas šį kartą neblizgėjo, aš jau anksčiau minėjau, kad tai ribotų sugebėjimų krepšininkas gali išau, bet jeigu jam uždarai dešinę pusę, jis, žinai, išnyksta. Nu, vienarankį žaidėjas. Bet kaip Jonavos klubai toks pirkinys, tikrai solidus. Dar norėjau palauką čia dėl tos pabaigos. Ai, jo, dėl tos pabaigos, tai Vaidai galvoju, jeigu, kaip sakai, va, teisėja mane, sunku priimti tą sprendimą per sekundės dalį, kam aš pritariu, bet tai tada gal galima taisyklės turbūt peržiūrėti, nu, aš turėjau pakeisti taisyklės, kad galim būtų peržiūrėti. Mano mintis, kai kodėl futbole, kai tarkim, neaišku, buvo baudinys ar nebuvo baudinys, sustabdom ir teisėjas peržiūri ir skiria baudinį, nors prieš tai... O čia, kai lemiamas rungtynių akimirkos ir komanda nuskriausta, pralaimėjusi dėl teisėjo klaidos, tikrai gal galima. Nes čia yra, pažiūrėjau, moment. Patobulį. Nu, tarkim, spręs, kad nu, paskutinę minutę peržiūrėjom tie kažkai lemiami metimai. Nes čia yra momentas, ta prasme, apskritai visur turbūt pasaulio, žinai, stengiamasi tą žaidimą greitinti, kad jisai neužimtų nu, ten rungtynės tų 2,5 ar ten 3 valandų, sakykim, kiekvienose sportuose. Žmonės nemėgsta gal tiek sėdėti prie TV, bet realiai. Dabar pasižiūrėjus, tai man irgi kartais užkliūna, kai tie nesportinių pražangų epizodai žiūrimi ten, kas antroje atakoje, žinai, kokiam antram kelinį, ar tie patys kartais, va čia dar kitas, aš nesuprantu, pavyzdžiui, kaip ir vakar paoko rungtynėse ten abi dvi komandos tos challenge'us išnaudojo ten gal antram kelinį dėl visiškai, kur jautai išėjo kamuolys, kur atrodo, tai tu priimk tą sprendimą. Nueik apsigink ir viskas, o paskui man atrodo ar paokas, ar kažkas galėjo tą challenge'ą panaudoti ketvirtam kelinį, kur iš tikrųjų, žinai, būtų kažkoja situacija. Taip. Nu, tai čia jau kitas momentas, bet tai čia irgi jo, aš nesuprantu, man atrodo tikrai niekas nesiskūstų, jeigu per paskutinę minutę lemiamose momentuose teisėjai galėtų nueiti pažiūrėti va tokius epizodus. Taip, kad nors ir nefiksavo pražangos, jie skirti. Būtent. Nes ir pritariu tau, rungtynės praranda dinamiką, įgauna tokį nuobodumą atspalvį, kai teisėjai, tarkim, nuolat peržiūri, jeigu tokių situacijų būna daug, ar paprasta, ar nesportinė, kartais eina ir eina prie tos peržiūros sistemos, tai tikrai nėra labai geras dalykas. O šiaip dar, jeigu ne apie teisėjus, tai vat kaip prieš porą laidų darėm tas prognozes, tai kai sakiau, kad Gargždai ir Prienai nepasims jokios pergalės, drąsės prognozes, nepasims jokios pergalės apart vieni prieš kitus, tai kol kas taip ir yra, bet kažkaip su Gargždais, tai tikrai ypatingai su Gargždais, tai nesinorėtų, kad ta prognozė išsipildytų, nes man šiaip ta komanda visai patinka, tokia komanda matosi turinti širdį iš tikrųjų ir tas gerą emociją ir, nu, tikrai sakau, ir pabaigoj, va, ten tie tokie tritaškai Kazakausko, koks nuimtas kamuolys lemų metu, tai, nu, tiesiog žmogiškai kažkaip norisi, kad tai komandai sektųsi. Konkurencingesnė komanda yra Gargždai už Prienus, tai tikrai gaila, kad po truputį vis pritrūksta jiems, nes jau penktosios rungtynės šiame sezone, kuomet pralaimėta 5 arba mažiau taškų, tai viena iš priežasčių, tai kad tragiškai pradeda mačą. Gargždų komanda dažnai, o vėliau kapanojasi iš tos dobės, galim prisiminti rungtynę su Prienais, minus 15 taškų buvo pirmam kelinį, tai reikia šitą sutvarkyti ir tada bus viskas gerai, nes šiaip ir pati sudėtis, nu, jinai yra ribota, bet jie stengiasi, spaudžia maksimumą iš jos kartais ir, nu, tikrai simpatiška komanda ir norisi, kad jie laimėtų ir aš manau, kad jie pasims bent vieną mačą. Tikrai turėtų pasimti. Ir visą sezoną dar vieną, tik vieną? Prieš ne Prienus. Nu, dar du, kaip sakant, minimum. Dar du minimum. Nu, Pasvalį ir Nevėžį. Nu, kažką turi nuimti. Jo. Ok, nu ką, manau, kad laidą uždarysim tokia, sakykim, ne tiek gal rubrika, kiek tiesiog labai daug gerų Citadelė KMT rungtynių laukia ateinantį savaitgalį, tai atsakomosios ketvirtinio rungtynės, kuriuose ir spręsis likimas, kas važiuos iš Šiaulius į finalinį ketvirtą. Tai kažkiek tas poras apžvelgsim,
galbūt ir pateiksim kažkokią prognozę vieną kitą dėl tų porų, tai o prieš tai dar reikėtų pristatyti mūsų podcast'o remėją. Tai vėl BetSafe LKL grįžta mūsų draugai, pristato mūsų podcast'ą ir iš tikrųjų dabar šiuo metu nemanau, kad reikia labai apie kažką kitą kalbėti, negu apie būtent Citadelę KMT finalinio ketvirto turnyrą. Tai ką ir kalbėdom apie tą natūralų fitą suderinamumą, ne, tai lieka apie mėno iki Šiaulių finalo ketvirto. Tai pirmas dalykas, ką reikia mūsų žiūrovam ir klausytojams žinoti, tai kad į pusfinalį visiems bilietam dar vis gausit 20% nuolaidą su kodu savas kiemas. Tai aišku, pirkit bilietus ticketmarket.lt. Turbūt ne tik iki pusfinalius, bet ir į finalus, nes manau, norisi pažiūrėti abi dvi dienas, bet žinau, kad į finalus... A, imk ir B. Jo, bet žinau, kad į finalus daug mažiau bilietų, jau tai turbūt ir ypatingai, jeigu esat šiauliečiai, o gal ir iš kitur, ten nėra tiek toli atvažiuoti vienai dienai, tiesiog į pusfinalį pasidaryti išvyką, kur Šiauliuose gerai pavalgyti, Vaidai, gal tu turbūt žinai. Šiauliuose nežinau. Bet žinau, kaip galima pagudrauti, tu nusipirki bilietus į pusfinalį, didelį areną ir kažkur pasislėpi tarp kėdžių, pernakoji ir... O per naktį šildo, ne? No. Ir gal nieks neišvarys. Yra čia jo, visiškas off-topikas, bet kažkada tai, vienu žodžiu, Galatasarajus ir Fenerbahčia, ne, didelė priešprieša. Keliamės į kokius 9, nežinau, 5 metus, bet greit papasakosiu istoriją. Tai buvo toks treneris škotas, Graham Sunes, Galatasarajaus treneris, laimėjo taurę Fenerbahčio stadione, ane? Mm. Tada jis, o žino, Turkijai, nu, nereikia aiškinti, ne, kokio ten karštumą minė. Ir vienu žodžiu, po tų rungtynių, kai jie laimėjo, jis paėmė Galatasarajaus vėliavą, nubėgo į aikštės vidurį, primenu, Fenerbahčio stadione. Čia futbolo? Futbolo, jo. Aha. Paėmė ir tą vėliavą, įsmeigė į aikštės vidurį ir ten, nu, ir vienu žodžiu, iš kart, man atrodo, ten pradėjo gal daiktai skristi, nu, visi ten laukiniai, taip toliau. Vienu žodžiu, baigėsi. Kažkoks tai, man atrodo, jis paskui buvo, jis toks šiek tiek gal nepakaltinamas, bet vienu žodžiu, Fenerbahčio fanas prasliūkino į Galatasarajaus stadioną atsakomosiose rungtynėse su peiliu. Pasislėpė ledę tam, nu, reklaminiam, ta prasme, ne ledas tenai, dar tie senovinės tos tokios reklamos, reklaminiam stende, permėgojo, dėl ko aš prisiminiau, permėgojo stadione ir kai prasidėjo rungtynės, jisai berot su to peiliu, vienu žodžiu, išbėgo į aikštę, nu ir dabar va, ten pasižiūrėkite tą video, yra tikrai galima susirasti, nieko jis ten, ta prasme, nepadarė, bet man atrodo, su peiliu, tokiu kebabo dar peiliu, bandė, vienu žodžiu, grasinti ar kažkas, jį ten paskui išvedė ir tai va, bet, vienu žodžiu, buvo stadione permėgota, tai va, prisiminiau tokį. Nu, bet šį kartą be peilių galima. Jo, tai galima ir paprastai, jeigu bilietų negausit, bet manau, kad dar gausit, tai va, tai pirkit, o į pusfinalių savas kiemas kodas 20% nuolaida ir manau, kad kaip ir nereikia raginti, bet gal galim paminėti, kad jo, nu, ketvirtfinalį ateinantį savaitgalį, kaip ir mes jos apžvelgsim, o žiūrėti tai galit per LRT plus arba LRT.lt, o rungtynės bus šeštadienį Jonavos Ibetas prieš Klaipėdos Neptūną Jonavoj, tai 16.25, 18.25 bus jau daug apkalbėtas Vilniaus ryto ir Kėdainių Nevėžių atsakomasis mūšis. Ir tada sekmadienį 16.25 Lietkabelis prieš Juventusą ir paskui 18.25 Žalgiris prieš Wolvesus. Tai dabar manau, kad galim ir šokti į mūsų jau tokį labiau porų aptarimą. Aš tik labai nesiplėsiu, nes apie tas visas poras rašysiu straipsnius. Tai straipsnius LKL puslapį paskaitykit. Žalgiris Wolves turbūt pradedam nuo šitos. Nėra ką plėstis, užtikrintai Žalgiris laimėjo Alitui, na, faktiškai be variantų jau Vilkams patekti į finalo ketvirtą. Rytas Nevėžis, kur Gustavas prognozavo sensaciją. Tai gal po vieną, ar ai, taip? Ai, nu po vieną, jo, gerai. Po vieną, ne, porą. Žalgiris Vols. Čia apie ko tu skubi, kas yra? Tai aš jau nevalgęs nuo podcasto pradžio. Na jo, tai ne, tu Žalgiris Vols, jo, iš tikrųjų nėra ką ir labai pridėti. Manau, kad
Kaune, turint plus 16, nu, nemanau, kad bus paleista, ką Gustavai kažką įdomesnė gal. Ne, nu, jokių šansų. Ta prasme, tikrai realu, kad Žalgiris bent... Va, Čiapai, tu man leisi čia pakalbėti ar nelabai? Ne, gal ne, nu, tiek to, porą žodžių. Kiek laimėjo? 20... 16. 16 taškų. Be šansų. Ta prasme, kad laimėtų prieš dabartinį Žalgirį su dabartinė forma. Nu, nėra šansų visiškai. Ne, yra šansų, pertraukiu, nu, aš gyvulys. Lemba, šiandien. Yra šansų, kad du kėlinius, daug šansų, kad Žalgiris ten taupys jėgas, neįvertins varžovų, nenusiteiks gal porą kėlinių, kai dar turės tokią persvarą, kai norės palsėti prieš Eurolygą. Tai nenustepčiau, jeigu į rungtynės baigtųsi apylygių rezultatų. Čia gal labiau palsė, sakykime, nes jų kitos Eurolygos rungtynės ten paskui bus po 4 dienų, bet jie bus žaidę penktadienį, nes rungtynės su Vulfsai sekmadienį, jie bus žaidę penktadienį prieš Zvezdą namie. Bet namie, aš sutikčiau, kad dėl atsipalaidavimo, nes šį sezoną Žalgiris yra visiškai kitoks ir jie žiūri rimtai kiekvienas rungtynės. Anksčiau galbūt galėdom pamatyti kažkokias tai atsipalaidavimo, žinai, požymius, šiais metais, pabaigsiu čia paiminti, jeigu galiu, šiais metais Žalgiris visiškai kitaip, su kitokiu mentalitetu, su kitokiu požiūriu į rungtynės ir nemačiau nei vieno rungtynių, kur labai taip stipriai atsipalaidavęs buvo Žalgiris. Aš tik turiu menį pirmus du kėlinius, nu, kad ir Šiauliuose beveik apylygis rezultatas. Jie paskui nuo trečio kėlinio pasiraitoja rankovės ir... Ne, taip skaitai, Vulsai, nu... Nežinau, Keiverio, palauk, buvo informacija, kiek jisai nežais, ar dar vis... Dar nu, vis, turėtų greit grįžti, gal jau turėtų bus. Greit grįžti, ne, nu, tai dar čia gal toks, šioks toks klausukas, bet manau, ten tą patį apdainuotą Jeffrey Taylorą dadėjus, nu, tai žaidėjas vis tiek keičiantis daug, tai jeigu nebūtų tos plus 16 persvaros, tai dar sakyčiau, įdomi serija, ta prasme, kad Vulsai gali pakutent padus, tai faktas, tik tai, kad, nu, ta persvara tokia, kur tikrai kažko tokio, manau, mes visi nelabai... Bet mano prognozija, kad Žalgiris čia vilkų nesutriuškins, netgi gali vilkai tose rungtynėse pasipriešinti, bet ne visoje serijoje. Gerai, toliau Rytas Nevėžis, kur Gustavas prognozavo sensaciją, o kodėlgi ne, nes kaip tu minėjai po to ir dabar mačas buvo su Poku, paskui su Manresa, jau neuž kalnų, padvykovas su Nevėžiu, labai nepalankus varžovas Nevėžis Rytas, žinome. O gal išsiplėšėm, pavyzdžiui, Vaidai, kodėl įdomi nuomonė, kodėl, sakai, vat, nepalankus, tai dėl rezultatų, aš suprantu, bet yra kažkas, iš nežinau, vadinamo match-upų, kas taip neparanku. Dėl to, kad vienas prieš vieną Žagaro negali sustabdyti nei Fridriksonas, nei Varadį, jeigu aukštas žmogus... Nei Fosteris, tai Žagaras visose tarpusio rungtynėse metė virš 20. Tai aš jau anksčiau kažko, aš manau, kad dabar skirs didžiulį dėmesį, kai Žagaras aikštėja ir Rytas turi laikyti Jervisą Williamsą, kuris dar ties perimetrų gali pristabdyti, kai reiks keistis ginamaisiais. Rytas kartais per daug apsipranta jau varžovai su nuolatiniu keitimuose ginamaisiais. Koks Lietkabelis ten stepautų nuolat ginasi, o Rytas dažniausiai, tai, bet Žagaras toks greitas, kad, na, ir perimetru apie Jervisą Williamsą, tai, bet jam bus milžiniškas dėmesys ir jis turės nusimetinėti ir priklauso, kaip pataikys kiti Nevėžio žaidėjai rungtynių baigtis nuo to, labai priklausys. Nu ir aišku, kaip Fosteris, kurie koja išlips iš lovos Nevėžiai, labai svarbu, kad jis nepagautų ritmo jau pirmajam kelinį ten į pražangom stabdyti, nu, kad tik neįsivažiuoti. Aš tai dar tik pridėčiau nuo savęs porą dalykų, tai manau pirmas tai, kad Rytas dažniausiai subyra šį sezoną išvykui, šitos rungtynės bus namie, ateisė su visiškai kitokiu nusiteikimu iš šias rungtynės. Kitas dalykas, kad manau tą pergalę ir patekimas į top 16 čempionų lygui teigiamą prasme nuim šiek tiek įtampus. Nes manau, kad jeigu būtų pralošę vakar, tai šiek tiek jau tokia, žinai, ir galbūt kažkur bent jau spaudoja ir trenerio kėdė klibinama, ir pati tą... Mes jau dabar klibintumėm. Ir pati tą atmosferą kažkokia komandai turbūt dabar bus pozityvesnis. Ir paskutinis dalykas, kad Rytas šiemet kol kas tas, vadinkim,
jiems svarbias rungtynės, kol kas visas laimėjo ten, kur reikėjo laimėti, o čia dar ypatingai prieš Nevėžį. Tai nu jo, bet Rytas šis sezono yra ta komanda, kuri gali laimėti prieš bet ką ir pralaimėti prieš bet ką, tai aš vardant sensacijos ir šiaip, kad Nevėžis yra neparinkė komanda dėl to paties Žagoro, tai prognozuoju, kad plus 3 Nevėžis. Bendrai, ar ir antrose rungtynėse plus 3, nes 8? Ne, minus 5, plus 5 ryto, galutiniai serijoje plus 3, plus 3 Nevėžio, taip, kad Nevėžas. Kad ir podcastą daugiau peržiūrėtų dėl tokio. Taip, aš sakyčiau, kokie gal turbūt rytas 16 laimės, tai kiek čia, kokie plus 8, ne, kažkas tokio. Gal net plus 10 bendrai. Aš tai žinau, kai baigs rungtynės, nesakysiu, kadangi kad nedingtų intriga, kad žmonės stebėtų. Plus neužtektinai tau moka už podcastą, kad čia ragintum, žinai, kažkokius gal maisto dalykus. Tai, ai, dar ką norėjau tas sakyti dėl Žagaro, kad spėju, kad Rytas su Džervisu Williamsu galbūt šį kartą naudos agresyvų stepautą ir tą trepinimą vadinį, kai dviesia užpuola varžovai, kad nusimestų Žagaras kamulį. Nes kai Žagaras ilgai turi tą kamulį, pajaučia ritmą, jis nėra geras metikas, tai geriausia gynybos sistema galbūt nekeistis ginamaisiais, o agresyvų stepautą, kad Žagaras kuo rečiau būtų su kamuoliu, nu mano nuomonė. Gerai. Nu gerai, čia galima tai dar po dvi minutės apie paskutinės dvi poras, manau, išsamiau apžvelgsim, kai bus be abejo rezultatai, tai kitą savaitę bus įdomu, tai Sibetas prieš Neptūną, Sibeto plus 5 einant į antras rungtynės, Gustavai, ką? Aš manau, kad bus labai įdomus rungtynės, Neptūnas yra bangos, nukalė Lietkabelį, tai kuo apie tai žais? Ar žais Jonava. Nu, aš prognozuoju plus 2 Jonavos. Bus labai atkaklios rungtynės. Ir aš manau, kad dabar, kaip žaidžia, svarbu, ar Jonavičius žais. Bus labai svarbu, nes Jonavičius yra pagrindinis variklis. Ne, nu, labai sunku su Maliuku Vaitu ir Mato Vaitkum į žaidėjo pozicijų. Jeigu Jonavičius žaidžia, tai tada, nu, pažiūrim į formas, Gailius geroj formoj, Jogėlo geroj formoj, Gustys toks surimtėjęs. Pleikys kaip Pleikys gerai lošia, bet tas pats Gustys, noriu dar taip pabrėžti, kad jis dabar yra nusiraminęs ir anksčiau būdavo jo toks regbių žaidžiamas, labai daug emocijų, labai ramiai sužaidė tvarkingai Panevėžį, tai man labai patinka, kaip jis žaidžia visą komandą geroj formoj. Ir Brazys jau bus pasveikęs, tai aš manau, kad bus labai atkakli dvikova ir mes žiūrim, ta pati Jonava dabar nėra geriausios formos, kapsosi prieš visokius Gargždus, tai bus labai atkakli kova ir aš manau, kad labai minimalia persvara laimės visą seriją. Rungtynės laimės Neptūnas, bet pačią seriją laimės Sibetas. Aš irgi prognozavau, kad toj serijai komandos apsikeis pergalėm. Ir irgi prognozuoju, kad Jonava žengs į kitą etapą, bet čia visko gali būt, nes turėtų be įtampos klaipėdėčiai žaisti, nes nu, ne jie yra pagrindiniai tos poros favoritai, tai sakyčiau, tikrai irgi. Visos poros įdomios, dabar gal tik kiek mažiau Žalgiris su Vulfsais ir ir ta Neptūno pergalė Panevėžį, tai tikrai turėtų kaip dopingas būti dabar Neptūnui ir ir kas įdomu, kad tik rimta iššūkį jie bet CFLK labai senai nežaidė, jie žaidė tik sezono pradžioje, kada Sibetas ganėtinai, nu, sakykime, lengvai pasiėmė tas rungtynės, didelę persvarą, bet žinom, koks ir Neptūnas buvo, ne, pirmas tris rungtynės ir kaip simpatiškai ta komanda atrodo dabar, tai jo, manau, aš irgi kažką čia kaip Vaidai mėgsti, būrimas iš kavos tiršio, ne, bet manau, Neptūnas duos gerą kovą, tikrai nenustepčiau, jeigu jie išeis į ketvirtą, kas tai komandai, manau, būtų superinis bonusas, galvojant apie visą sezoną. Abiem komandom suburtai, sakyčiau, pasisekė ketvirtfinalį šitom komandom. Nu ką, ir paskutinė pora, Juventus Lietkabelis, tai ar gali Juventusas atlošti keturis taškus prieš panevežiečius ir vėl žengti į ketvirtuką. Dabar labai atnaujinta komanda. Manau, kad jiem dabar reikia laiko surasti vienas kitą. Džiavūno Evanso nebėra, kas yra labai svarbu.
Ir ta rotacija dabar labai įdomi yra pasidarius. Aš manau, kad šį kartą Lietkabelis uždominuos Juventusą ir Juventusos dabar yra tokioj nedobeliai, bet aš manau, kad jiem reikės vienas kito priprasti laiko prie vienas kito, o Relikas įsipaišys daug greičiau į Lietkabelį, vien dėl to, kad žaidė praėjusią sezoną čia, yra daug žaidėjų. Čianaką pažįsta puikiai, tai aš manau, kad čia nebus didelių klausimų ir Lietkabelis eis ir nueis su visa bangele. Pane, Lietkabelis irgi šiandien trečiadienį žaidžia Vokietijoje, bet iki sekmadienio ten turėtų ne problema. Marius laiko, jo. Šiaip aš sakyčiau, tik dar vienintelį dalyką pridėti, kad mano nuomonė, tai šitoj paroj, nu, jeigu Lietkabelį vadint favoritų, ką manau, visi ir vadintų, tai jie Nu, tiesa, rytas, galima sakyti, gal po didesnių spaudimų, bet šiaip ant Lietkabelio irgi, manyčiau, tikrai ganėtinai didelis spaudimas, nes tas skirtumas nėra solidus, 4 taškai. Nepatekimas į KMT, manau, būtų į KMT finalinį ketvirtą, manau, būtų nemalonis teigmena visiems ir po tokių stabilių pasirodymų pastaraisiais sezonais tai būtų labai nemalonus žingsnis atgal, aišku, visko būna. Tai vat labai įdomu, kaip dar po tokio prasto žaidimo namie prieš Neptūną, į kurią pusę ta komanda, kaip sakant, kaip jie atsakys, ne? Ar kaip tik nueisi dugną psichologiškai, ar bus supykę ir atspardys Juventus liaudiškai tariant. Daug kas priklauso ir nuo rungtynių, kurios šiandien vyks, tai jeigu laimės Lietkabelis, tai turės gerą bangą ir nueisant jos. Ir įdomu labai, kaip Relikas greitai įsipaišys. Jeigu jis per šią savaitę sugebės įeiti kažkokią tai rotaciją, nu tai bus labai sunku Juventus. Žiauriai sunku su Reggie Lynch'ais, Brendonais, Brownais, be formos Gecevičius. Nu, sunku bus. Taip, pritariu, kad prognozė mano irgi, kad 7 bet Lietkabelis pateks į finalo ketvertas, tik dabar neaišku, tas pralaimėjimas Neptūno ir daugiau buvo susikaupimo stoka, ar iš tikrųjų liudyje kažkokį lengvą nuopolį, nes viskas pralaimima yra Europos tauriai. Čia dabar netikėtas pralaimėjimas, taigi daugumai beveik visom komandom sezono metu kažkada ateina dobelė. Galbūt būtent dabar jie atėjo Lietkabeliui ir gal šansą turės Utena, bet čia gal labiau organizuota komanda vis dėl to yra Panevėžys ir jie savo žiūrovų akivaizdoj turėtų mobilizuotis 100% ir galbūt iškovoti antrą pergalę serijai. Aišku, turbūt negalima sakyti, kad Žalgiris bijotų Lietkabelio, bet manau, Žalgiris apsidžiaugtų, ne, pusfinalį gavęs Juventus, o ne Lietkabelį. Tai aišku. Taip, turbūt taip. Nu ką, tai šiandien tiek. Ačiū, kad klausot, žiūrit per visas platformas ir kitą savaitę turėsim stiprią laidą su būtent šitų 4 porų aptarimu. Iki. Viso gero, sporto mėgėjai. Laikykitės. Iki. Ačiū, kad žiūrėjai šį podcastą. Paspausk like, taip bus pamatys dar daugiau žmonių, arba prenumeruok kanalą ir gausi informaciją iš karto. Nuo dar daugiau turinio BN+.